Labą rytą. Labai malonu matyti tiek garbingų svečių. Norėčiau pasveikinti mūsų konferencijoje jo eminenciją Lietuvos Vilniaus arkivyskupą metropolitą Gintarą Grušą, mūsų konferencijos Seimo migracijos komisijos partnerius Mokslų akademiją ir jos prezidentą profesorių Valdemarą Razumą. Tai vėluoja, kaip visuomet, mano mylimas dėstytojas, visuomeninių organizacijų kultūros kongreso ir nepartinio demokratinio judėjimo valdybos pirmininkas daktaras Kresencijus Stoškus ir Akademinės asociacijos koncilijos akademika tarybos pirmininką, akademiką Leonardą Kairiūkštį. Labai, labą dieną, daktarė. Tai iš tikrųjų, mėly profesoriai, mėly akademikai, mėly Seimo nariai ir mėly mūsų svečiai, o ypač jaunimas, kur iš tikrųjų pačioje garbingiausioje mūsų Konstitucijos Seimo salėje, jie taip pat dalyvaus diskusijoje apie mūsų tautos ateitį. Konferencija, invokacija pradės arkivyskupas Gintaras Grušas. Prašom, jūsų eminencija. Kviečiu atsistoti. Amžinasis ir gailestingasis Dieve, palaimink šį susirinkimą, šią konferenciją, atsiųs savo šventąją dvasę lydėti jos svarstymus, diskusijas ir išvadas. Padėk mums suprasti, kad esame visi Dievo vaikai sudarydami vieną Dievo vaikų šeimą. Atverk mūsų širdis atjautą, kad prisimintumėm ir tuos, kurie turėjo bėgti karo metu ar buvo ištremti. Prisiminkime ir šiandienos migrantus visame pasaulyje, kurie šiandien turi palikti savo namus dėl karo ar bado. Apšviesk mus ir primink, kad esame viena tautinė šeima, įsibarščiusi po visą pasaulį. Esame įsibarščiusi dėl įvairiausių priežasčių. Padėk mums prisiminti ypač tuos, kurie vargsta ir kenčia toli nuo tėvynės. Būk su tais mūsų broliais ir seserimis, kurie buvo pagauti prekybo žmonėmis pastuose. Ypač tuos, kurie sėdi kalėjimuose toli nuo savo tėvynės. Padėk mūsų širdis atsiverti, padėk tiems, kurie dalyvauja tuose prekybos žmonėmis tinkluose atsiversti, atsisakyti kitų žmonių išnaudojimo saviems tikslams. Išlaikyk kiekvienoje širdyje tėvynės meilę, tą ilgesį tiek žemiškos, tiek amžinosios tėvynės, kad visi jų gyvenimo veiksmai būtų daromi šios amžinos tėvynės perspektyvoje. Meldžiame taip pat už Lietuvoje gyvenančius, kad kartu kurtume bendrus namus, bendrą įgėrį ir ekonominės sąlygas, kuriuose galėtų aukti ir puoselėti kiekvienas gyventojas, o kad iškeliavusieji svetur atrastų ankstiną
ar grįžti ir darbuotis tėvynėje, ar ją remti ir mylėti iš toli. Meldžiame ir už mūsų visuomenės pagrindą, mūsų šeimas, iš kurių susistato visa mūsų visuomenė. Migracija beveik kiekviena šeima Lietuvoj paliesta. Turime ar šeimos narius, ar draugus, kurie šiandien gyvena svetur. Maldoje, komunikacijoje ir bendrais darbais sustiprink mus, kad mūsų šeimos klestėtų, kad mūsų vaikai turėtų saugią aplinką. Dieve, padėk šios dienos diskusijoms su meile nukreipti mūsų žingsnius ir darbus savo artimo ir mūsų tautos labui. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Ačiū Jūsų eminencija už nuostabę įžangą ir palaiminimą mūsų konferencijos. Dabar konferenciją pasveikint Seimo pirmininkę, kuri šiuo metu yra susitikime prezidentūroje. Jos sveikinimo žodį mums perduos Seimo kanceliarijos vadovas Ričardas Rupkos. Prašau. Gerbiami konferencijos dalyviai, Seimo pirmininkė tikrai darbotvarkėje buvo planuota, kad jinai šioje konferencijoje dalyvaus, bet gyvenimas yra toksai kintantis, greitas ir šiuo metu su Seimo valdyba yra pas prezidentė aptarti aktualias pavasarinės sesijos darbo problemas. Dėl to esu įgaliotas tarti jos pasveikinimo žodį konferencijos dalyviams. Gerbiami konferencijos dalyviai, organizatoriai ir svečiai. Leiskite nuoširdžiai Jūs pasveikinti čia, Lietuvos Respublikos Seime. Šiandien Jūs iškeliate svarbią ir aktualią problemą. Ji liečia visus Lietuvos žmonės. Tai tautos ir valstybės išnykimo tema. Jūsų konferencijos programoje daug dėmesio skiriama emigracijai. Gruodžio mėnesį šioje pačioje konstitucijos salėje teko bendrauti su jaunimu emigracijos tema. Vyresniųjų klasių gimnazistai dalyjosi įžvalgomis apie emigracijos priežastis ir pasekmes. Kai paklausiau, kiek iš jų ketinam po mokyklos migruoti, rankas pakėlė dauguma iš jų. Tai iškalbingas faktas. Emigracijos klausimas kelia daug diskusijų ir dilemų. Ko imtis? Bandyti sustabdyti migraciją čia, Lietuvoje, ar ieškoti kelių ir būdų susigražinti išvykusiosius? Suprantu, kad demokratinėje valstybėje dirbtinai emigracijos nesustabdysime. Jokie įstatymai ar susitarimai neužkirs kelią emigracijai dėl ekonominių priežasčių, studijų ir panašiai. Vis dėlto optimistiškai tikiu, kad po pasaulį išsibarstę Lietuvos emigrantai vieną dieną sugrįš į Lietuvą. Ir visų mūsų tikslas – padaryti viską, kad Lietuvoje gyventi būtų gera. Geriausias būdas užkirsti kelią emigracijai – sukurti gerovę čia, Lietuvoje. Ir noriu pabrėžti, kad gerovė tai ne vien turtinė išraiška, materialinis saugumas. Emigracijos problema tai ne vien Seimo ar vyriausybės klausimas. Į šio klausimo sprendimą turi įsitraukti ir visuomeninės organizacijos, mokslo ir švietimo įstaigos, vietos savivalda, religinės bendruomenės. Didelį darbą čia gali padaryti patys Lietuvos piliečiai, suvokintis, kad kiekvienas esame atsakingas ir galime kurti savo valstybę tokią, kokią ją norime matyti. Tai reikia sąmoningumo, noro ir iniciatyvos. 2016 Seimas paskelbė vietos bendruomenės metais. Šiandien vietos bendruomenės auga, jos vis labiau sutelkia vietos žmonės ir atstovauja jų interesams. Priklausydamas bendruomeniai, kiekvienas jos bendruomenės narys jaučiasi saugesnis, tvirtesnis įvairiose gyvenimiškose situacijose. Jis rūpi kitiems ir pats gali būti naudingas. Bendruomenėje jis gali atskleisti
burti kitus ir jungtis prie bendraminčių. Vietos bendruomenės labai svarbios ir didinant gyventojų pilietinį aktyvumą ir stiprinant dalyvavimą vietos savivaldoje. Todėl šiandien, mano nuomonė, būtina formuoti bendruomenių plėtrai aplinką palankę ir gerinti viešąją nuomonę apie vietos bendruomenės ir jų veiklą. Tikiu, kad ateityje vietos bendruomenės taps neatsiejama, reikšminga ir įtakinga Lietuvos gyvenimo dalimi ir dar vienu argumentu lietuviams pasirinkti ir kurti savo gyvenimą Lietuvoje. O šiandien linkiu Jums reikšmingų ir svarbių išvalgų racionalių sprendimų. Lietuvos Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė. Dėkojame Seimo pirmininkai ir ponui Ričardui. Prieš suteikdamas žodį kitam sveikintojui, aš vis dėlto norėčiau paprašyti, kadangi nenumatėme labai tokio antplūdžio žmonių, kad galbūt studentė galėtų čia parodys jums Baltijos asamblėjos salė, kur yra transliacija ir jūs matysit konferenciją, paskui galėsit sugrįžti, kad galbūt jūs užleistumėt vietą vyresniems mūsų žmonėms, kurie būriuojasi holę, jeigu galėtumėt. Tam parodys jums. Arba... Tik, jo, 48, tai tikrai... Čia prašom. Sveikinimo kalba, kurią mums skyrė ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius, perskaitys vyriausybės kanclerio pirmasis pavaduotojas Rimantas Vaitkus. Prašom, pane Vaitkau. Gerbiami Seimo nariai, gerbiami konferencijos dalyviai, ministras pirmininkas irgi atsiprašo, negalėdamas dalyvauti šitoje konferencijoje, nes šiuo metu yra kitas renginys vyriausybėje. Ir mane įgaliojo pasakyti keletą žodžių skirtų šiai konferencijai. Be abejo, tai nerima kelintis procesas, migracija, kurios padarinius mes dar nepriepėme suvokti. Praėjusiais metais iš Lietuvos emigravo 25,5 tūkstančio vyrų ir 21 tūkstantis moterų. Palyginti su 14 metais emigracija išaugo daugiau kaip 1,4 karto. Kas trečias emigravęs vyras buvo 19-26 metų, kas penktas 27-34 metų amžiaus. Taigi, kaip ir nesiki buvo pastebėta, Lietuva kasmet netenka po vieną rajoninį miestą. Netenkame darbingų žmonių, jaunų kūrybingų iniciatyvių mūsų šalies piliečių. Žinoma, visais laikais mūsų tėvynai neieškojo geresnio gyvenimo svečiose šalyse. Ten baigė mokslus ir ne vienas tapo sėkmingų verslininkų arba kitaip plėtojo savo karjerą. Nėra jokios abejonės, kad emigracijai plačiai vartus atvėrė mūsų narystė Europos Sąjungoje. Žmonės ėmė ieškoti naujų galimybių, jos veda siekis geriau gyventi turtingesnių ekonomikų šalyse. Daugiausia, turbūt, turėtume kalbėti apie ekonominius emigrantus. Kylant Lietuvos ekonomikai, augant darbo pasiūlai ir atlyginimams, drįstu tikėti, jog emigracija stabilizuosis. Tačiau nėra jokios abejonės, kad negalime sėdėti rankas sudėjus. Visos valdžios institucijos, nevyriausybinės organizacijos, privalo suremti galvas ir kurti planus, programas, kurios patrauktų jaunus žmonės likti ir dirbti Lietuvoje, kita vertus, įgyjusios patirties ir žinių, skatintų grįžti į tėvynę. Mylėji, aš sveikinu Jūs organizavus išties labai aktualią konferenciją ir linkiu kūrybingo darbo. Linkiu Jums karštų diskusijų, įdomių išvalgų, kurios padėtų mums užčiuopti problemas, siūlytų jų sprendimo būdus ir visiems laikams eliminuotų Lietuvos galimybę įsivaikščioti. Ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius.
Dėkojame ministrui pirmininkui ir daktarui Rimantui Vaitkui. Toliau konferenciją moderuos profesorius Valdemaras Razumas. Prašom. Ačiū pirmininkė. Dar kartą dėkojom, turbūt mes visi susirinkusieji už sveikinimus, kuriuos mums atsiuntė valstybės vadovai, bet aš moderatorių vardu, žinoma, noriu labai padėkoti ir pasveikinti Migracijos komisijos pirmininką Seimo narį Valdą Vasiliauską, kuris iš tikro yra pats pagrindinis organizatorius ir iniciatorius šitos konferencijos ir jis pats ir komisija turbūt įdėjo daugiausiai darbo organizuojant šią konferenciją. Tema be abejonės ir Seimo pirmininkės sveikinime ir ministro pirmininko sveikinime tai buvo pažymėta, kad nepaprastai aktuali Lietuvai. Ir turbūt mes ilgai nedelsdami turėtume pradėti tą konferenciją ir mūsų darbotvarkėje numatyta, kad pirmą pranešimą skaito Vilniaus universiteto istorijos fakulteto lektorius daktaras Norbertas Černiauskas ir jo pranešimo tema yra, kodėl lietuvis emigruoja dvitaškis žvilgsnis į 150 metų istoriją. Tai prašome. Prašau. Gerą dieną. Taigi, pirmiausiai galime konstatuoti, kad kada didžioji Lietuvos dalis, Lietuvos gyventojai ėmė save tapatinti su lietuviais šiandieninė modernė prasme, ir kada jie atgavo laisvę, tai yra buvo paleisti iš baudžiavos, prasidėjo beveik nenutrūkstantis emigracijos procesas iš mūsų šalies. Taigi, kodėl lietuvis emigruoja, žvilgsnis į 150 metų istoriją. 1929 metais darbininkų laikraštis Darbo balsas skelbė. Bet reikia žinoti, kad nedarbas ir emigracija vienų ir tų pačių reiškinių pasekos. Tačiau ar emigracija tiesiogiai sąlygoja užimtumo problemos, atsakyti nėra lengva. Užsidirbti, atsiskleisti, realizuotis, o gal tiesiog dirbti, tai galėtų būti pagrindiniu klausimu aiškinantis, ar tarp pagrindinių Lietuvos gyventojų 150 metų emigracijos priežasčių buvo tik nedarbas ar ekonominis nepriteklius. Įdomu tai, kad emigracija 19 amžiaus pabaigoje iki pat 1940-ųjų galime įvertinti ne tik kaip vieną iš neužimtumo pasekmių, bet kartu ir priemonę socialiniams problemams mažinti. Oficialiais duomenys tarpukarį iš Lietuvos emigravo iki 100 tūkstančių žmonių. Tai buvo ryškus nuostolis valstybei ir visuomeniai. Kita vertus, sutinkame pagristų anuometinių nuomonių, kad jeigu ne emigracija, Lietuva dėl gyventojų pertekliaus, nespręsdama kitų problemų, būtų susidūrusi su itin sunkiomis ekonominėmis ir socialinėmis problemomis. Trečio, ketvirto dešimtmečio sandūroje, plintant pasauliniai protekcinės darbo jėgos politikos bumui, Lietuvoje netgi suvokta liktolinė emigracijos nauda. Nemaža dalis perteklinės darbo jėgos išvykusi į užjūrius amortizavo dalinio neužimtumo pasekmes. Imigrantų darbo vaisiais besidžiaugusiomis šalimis dėl krizės mažinant arba visiškai užveriant emigracijos kelius, šios politikos rezultatus pajuto ir Lietuva, pradėjusi kalbėti apie emigracijos sustabdymo kabutėse pasekmes jos darbo rinkai. Apskritai Lietuvos valdžia supratusi neigiamą emigracijos reikšmę, tačiau suveikė ją esant mažesnė blogybė iš galimų, kadangi Lietuvos ūkio plėtra dar nepaėgė pasivyti gyventojų demografinio augimo. Tai patvirtina ir pirmą kartą aprašant lietuvių emigracijos istoriją. 1936 metų visiems žinomame Šapokos vadovėlyje. Cituoju, be to ūkiškas Lietuvos gyvenimas tebėra neišsivystęs, todėl gyventojų prieaugis Lietuvoje pralenkė pragyvenimo šaltinių augimą. Ta dalį lietuvių neišvengiamai tenka emigruoti į kitus kraštus. Tuo tarpu ne bet kas, o Kauno darbo birža, reaguodama į emigraciją, dar 1926 metais pareiškė, kad esant dabartiniam Lietuvos ūkio stoviui ir ekonominiam krizui, emigracija pageidautina ir reikalinga. Nepaisant tūkstančių emigrantų, beveik visų nepriklausomos Lietuvos 20-mečių pasigirsdavo, nepaisant to, kad dalis žmonių išvyko, pasigirsdavo ūkininkų priekaištų,
Dėl to, kad trūksta darbininkų, kurie ypač pratrūko 40-mečio pabaigoje. Besibaigiant šiam dešimtmečiu net konstatuota, kad šiandien jau daugiau nusiskundimų yra darbininkų stoka negu nedarbo. Kitur skelbta, kad kaime sunku net įsivaizduoti, koks yra darbininkų trūkumas. 39 metais šią problemą susidomėjo net valstybės saugumo departamentas, fiksuodamas žemdirbių nuotaikas, nustatęs, kad šalies ūkininkai netgi pageidautų vyriausybės leidimo importuoti, kabutėse, 6000 darbininkų iš Lenkijos. Taigi, kodėl susidariusi tokia situacija, kad migruodavo tūkstančiai dėl nedarbo, o darbdaviams trūkė darbo rankų? Ir kaip Lietuvos valdžia ir aktyvioji visuomenė ėmėsi šios problemos? Pirmiausia, bejotina, ar iš Lietuvos galėjo migruoti visiškai bedarbiai. Įvertinus jų ekonominę padėtį, sunku patikėti, kad nedirbantieji galėdavo surinkti bent dalį lėšų brangiai kelioniai į Amerikos žemynus. Be to žinoma, kad 29-38 metais iš Kauno emigravo beveik 3200 asmenų, iš daugiau kaip 33 tūkstančių Lietuvos emigravusių. Tai yra 0,1% visų išvykusiųjų, tačiau atsižvelgiant į tai, kad laikinoji sostinė tuo metu buvo apie 1/4 visos Lietuvos bedarbių, sunku, kaip sako, nedarbą susieti su pagrindinė emigracijos, nedarbą įvardinti kaip pagrindinė emigracijos priežastį. Išvada dar labiau paryškintų 28-29 metų statistiką, tais metais iš Lietuvos išvykę atitinkamai 9-16 tūkstančių asmenų, tai kauniečiai sudarė 18-ąją dalį, bet vėlgi prisiminus, kad 1/4 visų bedarbių buvo būtent Kaune, sieti visiškai su nedarbu šių reiškinių negalėtume. Žinoma, kad absoliučiai didžioji dalis emigrantų nuo pat 19 amžiaus vidurio, tikriausiai iki 400 metų, Lietuvą paliko dėl tam tikrų ekonominių priežasčių. Tačiau jas konkretizuoti galime pasiremti 1933 metais mūsų agrarininko, ar pasakyčiau taip, žemės ūkio stratego Jono Aleksos tvirtinimu, kad pagrindinė emigracijos priežastis yra pusiau nedarbas ir tingumas, menkas darbo našumas, darbo kultūros stygius. Agrarininkas pateikė paprastą suvalkijos žemdirbių šeimos pavyzdį tuo metu, kada 3,5 hektaro valdanti 6 asmenų šeima nori emigruoti. Natūralu, nes šaltuoju metų laiku neturi ką veikti. Nors eiti į darbą į šalia esantį ūkį nenori, užsimti amatų nesugeba. Kitaip tariant, jos pagrindinis tikslas yra ne ūkiškai save realizuoti, bet už tą patį mechaninį darbą, per daug nesukant galvos, gauti tiesiog didesnės pajamas. Taigi, priežastis ne konkrečiai yra tam tikra ekonominė, bet ir mentalinė, sakysime. Tuo paties Aleksos teigimu, trečiame dešimtmetyje susiformavo itin palankus žemės ūkio produktų ir pramonės gaminių kainų santykis Lietuvoje. Tokios palankios progos vargu ar buvo galima tikėtis ateityje, todėl agrarininkas kvietė kaip įmanoma efektyviau išnaudoti susikloščiusią situaciją ūkininkaujant. Jis pabrėžė, kad mūsų valstietis jau pademonstravo savo vertę, sumanumą ir energiją jam įprastose ūkininkavimo srityse. Na, tai tiesiog dirbant ir taupiai gyvenant. Tačiau siekiant geresnių rezultatų Lietuvai, bei išnaudojant gerą ekonominę konjunktūrą Europoje, būtina išeiti iš šių ribų ir parodyti išminties ekonomiškai organizuojantis, greičiau ir pigiau gaminant, kuo daugiau apdirbant žaliavą, suvokiant besikeičiančios rinkos reikalavimus. Tokie mokslininkojo samprotavimai, esant palankioms ūkiniams sąlygoms, tapo itin sunkiu uždaviniu ir sunkiai įgyvendinamu, kadangi pobaudžiavinis finansinis žmonių raštingumas, verslumas, pritaikant šiandieninės sąvokas, buvęs per menkas. O geriausias sprendimas daugelį buvo tiesiog emigruoti, o ne ugdyti ūkinį kūrybiškumą. Dėl to nereikėtų kaltinti konkrečių žmonių, dėl to kaltas tiesiog pobaudžiavinis mentalitetas buvęs tuomet ir, sakykime, atgyjęs sovietmečiu. Tadgi kaip šią problemą sprendė nuometinė Lietuvos valdžia. Nepaisant to, kad 3/4, o gal ir daugiau lietuvių pobaudžiavinio socioekonominio gyvenimo moto, o kartu ir, aišku, emigracijos priežastį, valstietišką taupumą, gaspadoriškumą ir uždaro namų gamybą 4-am dešimtmetį po truputį pavyko pakeisti
Lietuvos valstybei ir besikūrenčiam verslui pakeisti tokius dalykus kaip gebėjimą planuoti, skaičiuoti, siekti pelno ir pajamų ir orientuotis į rinkos poreikius. Ties trečio-ketvirto dešimtmečio sandorą permastyta ir švelniai paneigtas darbštaus lietuvio mitas, kurį dar 19 amžiaus pabaigoj paneigė pats Vincas Kudirka, nagrinėdamas emigracijos problemą. Darbštumas, kuris buvo sietas tik su sunkiu darbu, bet negebėjimu planuoti ir apskaičiuoti. Ketvirtame dešimtmetyje darbštumas imtas sieti ne tik su mechaniniu darbu, bet ir su pridėtinės vertės kūrimu, verslumu, kūrybingumu ir pasitikėjimu savimi. Apskritai bandymas įkvėpti lietuvių verslumui traktuotinas kaip vienas iš to meto modernėjančiai visuomeniai būdingų naujovių, skelbiant, kad ir ekonominė nepriklausomybė yra nemažiau svarbi nei politinė. O ekonominė laisvė ketvirtame dešimtmetį dar traktuota, kad nėra iki galo iškovota. Būtent prasidėjusiais kriziniais metais, ketvirto dešimtmečio pradžioje, sau galutinai pripažinta, kad Lietuvoje, čia cituoju, iki tol nejučiamis įsigyveno įsitikinimas, kad prekybos amatų užsimti yra negarbinga, o žemdirbių tauta neįžengiamuose miškuose savotiškai begyvendama atsiliko nuo savo kaimynų prekybos ir amatų srityje. Todėl vėliau iš visų pusių priešų puolama, jai nepavyko šios svarbios gyvenimo šakos paimti į savo rankas, nepavyko sudaryti ir lietuviško prekybininkų ir amatininkų luomo. Anot amžininkų tai buvusi lietuvių tautai lemiama klaida, kurios palikimą kenčiame mes visi iki šių dienų. Būtent kriziniais metais, 31-35 metais, verslaujantis plačiaja prasme lietuvis ėmė vaduotis iš jam pabaudžiavinių laikotarpių prilipdytos šmugelininko etiketės. Taigi, apie 1935 metus, kaip jau ir minėjau, išryškėjo kvalifikuotas darbo jėgos trūkumas ir nekvalifikuotas perteklius, kuris emigravo. 32 metais Lietuvos prekybininkų, pramonininkų ir amatininkų sąjungos visuotinio suvažiavimo metu iškelta profesinio valstybinio parengimo profesinio ir kitokio specialaus ugdymo problemos Lietuvos švietimo sistemoje. Situacija iliustruota gana ryškiais pavyzdžiais, nusakančiais, jog Lietuvai reikia ne 7 ar 17 amatų mokyklų, o 700. Ir kad Lietuva turi ištaisyti šią įvardintą istorinę klaidą. Greta to siūlyto reorganizuoti ir kuo labiau pritaikyti švietimo sistemą prie valstybės ūkinių reikmių, būsimuosius specialistus rengti daugiau kaip praktikus, o ne teoretikus. Ketvirto dešimtmečio metais ypač išplito jaunųjų ūkininkų ratelių judėjimas, namų pramonės idėja, plito įvairūs amatininkystės ir komercijos kursai. Galiausiai 34 metais atidarytas prekybos institutas Klaipėdoje plėtėsi aukštesnių amatų ir komercijos mokyklų tinklas ir lietuvio darbštumas įgavo daug platesnės ribas ir formas. Tai kuo buvo susirūpinęs Aleksa dar trečio dešimtmečio viduryje, žemės ūkio produkcijos prasta kokybė bei mažu produkcijos kiekiu tiek vienam hektarui, tiek valandai, tiek žmogui, buvo įvairiomis priemonėmis skubiai keičiama įgyvendinama ketvirtam dešimtmetį. Vadovautasi senu to paties Alekso suformuotų šūkių į gamybą ir kūrybą. Imtasi veiksmų gerinant eksportą, gerinant prekių kokybę bei tobulinant paties eksporto mechanizmą. Taigi įvairios priemonės ir dėl šių pokyčių švietimo, žemės ūkio reformos, verslumo skatinimo plačiaja prasme pagaliau mąstymo tam tikrų pokyčių emigracija ketvirtam dešimtmetyje apstojo. Vis daugiau šalies gyventojų iki tol gebėjo tik mechaniškai daug ir ilgai dirbti, ėmė ir mąstyti. Iki tol tik savo darbo jėga gebėjo parduoti, emigruoti pamažu, plėtė darbo kaip ūkinio kūrybingumo pažinimo ribas. Valstiečiai tapo ūkininkais, eksportuotojais, šmugelininkai, perkantis, parduodantis sumanėjančiais, verslaujančiais žmonėmis ir panašiai. Vis daugiau pilkos pabaudžiavinės masės ketvirtame dešimtmetyje ėmė virsti sumanius lietuvius, ūkininkautojus, kaip,
kaip tai pasakė netgi Algirdas Julius Greimas. Taigi, tai mažino emigraciją, tai didino visos tautos ūkinį pajėgumą. Kaip matyti, specialios emigracijos politikos Lietuva tikrai neturėjo. Visa tai tilpo į įvairialypę vidaus ekonominę politiką, kuri natūraliai ir sprendė emigracijos problemas. Ačiū. Ačiū labai. Mes turbūt turime kokią minutę kitą, jeigu norėtumėt kas nors paklausti. Mūsų pranešėjo, prašom, ar yra? Prašau. Labas rytas, Sipavičiai iš Tarptautinės migracijos organizacijos. Ir iš tiesų nesu ekonomistė, nesu istorikė, esu demografė, sociologė. Ir šiek tiek tik tai domėjausi migracijos istorija Lietuvos. Tai tik norėjau gal tokių porą komentarų, kad aš nelabai lyginčiau dabartinę situaciją su tarpukario Lietuva, nes ir kur vat sako, gerbiamas pranešėjas, kai sako, kad negalėjo migruoti dėl bedarbiai, nes jie negalėjo apsimokėti. Tai iš tiesų tarpukario metu emigracija buvo skatinama, Lietuvoje buvo netgi emigracijos biurai, o kelionę apmokėdavo, sakysim, Brazilijos, Argentinos darbdaviai. Tai yra čia iš tiesų buvo kita situacija. O, sakysim, migracija žemdirbių, tai vėlgi vienas dalykas bežemiai darbininkai, jie galėjo arba parduoti Lietuvoje savo darbo jėgą pigiai, arba emigruoti į tokia kaip apikaitinė migracija į Latviją ir Vokietiją, kas tikrai buvo skatinama tų šalių ir tikrai buvo mokama žymiai daugiau. Tai va čia tiesiog toks papildymas apie Lietuvos situaciją. Gerai, ačiū labai, bet jeigu atkreipė dėmesį, aš sakiau, kas norėtumėte paklausti, nes mes turime skirtą laiką diskusijom ir savo mintis galima bus diskusijų metu išsakyti, bet po pranešimų gal nebent vienas, du klausimai konkretus pranešėjui jo skaityto pranešimo tema. Tai aš tik tai noriu priminti kalbėtojams, kad kvieščiau laikytis numatyto reglamento, pranešimų yra skirta iki 15 minučių. Ir kodėl aš tai primenu, todėl, kad mes turime jau pakankamai ilgą sąrašą konferencijos dalyvių, kurie norės dalyvauti diskusijose. Taip kad pranešėjus kviečiu laikytis reglamento ir kviečiu profesorė Vlada Stankūnienė, Vytauto didžiojo universiteto socialinių mokslų fakulteto sociologijos katedros profesorė, perskaityti pranešimą tema, kada Lietuva gali demografiškai atgimti. Prašau, profesorė. Aš labai atsiprašau iš karto, aš bijau, kad tikrai neįsiteksiu į 15 minučių, bet aš stengsiuosi labai. Aš, aišku, sugrįžtu į mūsų dienas, į mūsų dienų aktualijas, svarbu ir, aišku, istorinis kontekstas. Ir mano pranešimas yra platesnis, ne vien migracinis įsivaikščiojimas, aplamai demografinis įsivaikščiojimas. Taip galėtume pavadinti tą situaciją, kurioje mes esam. Labai gerai, kad ta priemonė organizuojama kartu su Mokslo akademija ir aš taip džiaugiuosi tuo, nes mes tikrai viešoje erdvėje tiek yra daug tiesiog, sakyčiau, neprofesionalios informacijos, kad mums svarbu, jeigu darom sprendimus, tai remtis maksimaliai visų pajėgomis, bet ir žinoti vis dėlto situaciją, sugebėti ją vertinti ir suprasti. Dabar mano pranešimas, visų pirma, tikrai daug, kadangi per 15 minučių galiu bendriausiais bruožais apibūdinti tą situaciją, kokia ji yra, ir kaip mes priėmė kitokios būsenos, kokios dabar esam, ir žvilgsnis į ateitį, ko mes galim tikėtis. Ar galimas demografinis atgimimas? Aš net taip sakyčiau, niekada, o ar galimas.
Dabar aš pradedu nuo pačių elementariausių šios informacijos, vizualizuodama, primindama visiems, kad situacija ypatingai bloga, nors prieš porą metų ir dar praėjusiais metais mes kalbėjom apie galimus pozityvius pasikeitimus, apie tą šviesą tunelio gale, kad kažkas tai keičiasi. Praėjusiai 2015 metai mums pateikė siurprizą, kad situacija vėl gerokai pablogėjo ir praktiškai pagal visus demografinius, pagrindinius demografinius rodiklius. Dabar aš pateikiu gyventojų skaičiaus populiaciją, ta mėlynasis kalnas mažėjantis su nuokalne. Ir mes žinom, kad per pastaruosius 25 metus, per ketvirtį amžiaus, Lietuva sumažėjo daugiau kaip 800 tūkstančių žmonių. Ir mes turim tą tiesiog dar ir dar kartą įsisamonintis. Daugiau negu 22%, kasmet daugiau kaip 30 tūkstančių. Reiškia, kasmet mes nykstam daugiau kaip 1%. Ir niekam nepaslaptis visų pirma kieno sąskaita. Čia tą raudonąją dalį, rudąją dalį, kaip jūs matot, sudaro būtent sumažėjimas gyventojų skaičiaus dėl migracijos. Migracinis sumažėjimas susikaupęs per 25 metus. Maždaug 650 tūkstančių. Tai ta, ką mes turim fiksuota, ta, ką mes turim registruota. Mes tikrai, kadangi fragmentiniai tyrimai ir fragmentinis toks požiūris į šias problemas, mums neduoda galimybės atsakyti. Būtinas tiksliai atsakyti, tiksliau bent jį atsakyti. Tai yra tai, kas fiksuota statistiškai. Bet šalia to mums milžiniškų masto emigracijos, mums pradingsta kita dedamoji mūsų nykimo, kurią mes turim taip pat matyti ir dar kaip matyti. Dėl natūralios kaitos, dėl didesnio mirtingumo negimstamumas per pastaruosius 20 metus Lietuvos gyventojų skaičius mažėjo maždaug 165 tūkstančiais. Čia aš ne tam, kad jums išnešu naują informaciją, bet tam, kad mes dar ir dar kartą įsisamonintumėm, kokiais mastai mes nykstam. Priartėjant prie mūsų šios dienos centrinės klausimo, migracijos klausimo, ir čia vėl tiesiog viename slaide, vienoje vietoje aš parodau tą emigracijos ir aplamai migracijos pasikeitimus per pastaruosius 25 metus nuo tos mėlynosios vertikalios linijos. Tai mūsų oficialioji statistika. Bet žinodami, kaip matydami tos kalnus, kurie toli gražu nėra taip jau susieti su konkrečiomis pasikeitusiom, labai pasikeitusiom sąlygom, tai yra tie faktai, iš esmės, labai daug susieti su tuo, kad mes daug nežinom, kiek yra nedeklaruotos ir pasikeitus net įstatyminiams įvairiems nutarimams, tai sureaguoja ir deklaruojami. Tai viena iš tų, kad vis dėlto mes turim stengtis net žinoti, kokia yra situacija. Ir taip, kaip aš minėjau, liktai buvo ir labai toks pozityvus, optimistinės gaidos praėjusiais metais, kad migracija mažėja ir matom, kad 2014 metais buvo 36,6 tūkstančių emigravų, nors aš labai akcentavau visur, nesidžiaukim, tai buvo tik vidurkis, šio šimtmečio vidurkis, nes iki 2014 metų, nuo 2000-ųjų, kas metį išvažiuodavo vidutiniškai po 38 tūkstančius. Ir 14 metais turėdami 36 ir 6, tai buvom tik vidurkio, registruoto vidurkio lygyje. Šie metai mums davė, praėjusiai metai davė tą 10 tūkstančių padidėjimą. Aš truputį vėliau apsistosiu prie to, kiek tas padidėjimas vėl yra toks
ir realus, ir kaip jį galima būtų vertinti. Apatinė linija, žalia linija yra ta grįžtamoji migracija, kurią mes irgi taip džiaugiamės, kad jį didėja. Ir mes nusiteikę visi, kad tą procesą suaktyvinti. Bet mūsų labai detalūs tyrimai rodo, kad vis dėlto mes čia turim taip aktyvėję ciklinę migraciją. Didelę dalį emigrantų jau yra buvę migrantai. Jie grįžta, pabando ir vėl išvyksta. Taip kad šitą mes taip pat turim atkreipti dėmesį. Ir tą informaciją mums pavyko gauti labai tiksliais skaičiavimais. Bet akcentuodama aš kai kuriuos tokius sviravimus ir deklaravimą neregistruotos migracijos, bet vis dėlto noriu pasakyti, kad šios apimtys migracijos mes dar ir dar kartą pripažinkim, kad visų pirma priežastys yra ekonominės. Migruojama, čia yra taisyklė, čia neišimtis, iš ten, kur gerovė žemesnė, kur pajamos, kur darbo užmokestis yra mažesnis, į ten, kur yra gerokai geriau. Ir gerovės požiūrių, ir pajamų požiūrių. Ir aš čia tiesiog paėmiau elementarų iš statistinio leidinio grafiką, minimali mėnesinė alga. Jeigu mūsų minimali mėnesinė alga yra 5 kartus beveik mažesnė, negu ten, į kur pagrindinai mūsų migruoja, mūsų tėvinainiai, tai kada mes galim tikėtis, kada bent pradėsim artėti prie tų to lygio ir kada mes galim sustabdyti emigraciją. Bet čia tik vienas iš tokių rodiklių, kuris tikrai atsitiktinai paėmė, bet jis yra taip pat iliustratyvus. Praėjusiu metu emigracija padidėjimas, tiesiog aš jau iliustruoju ir šiandien jau buvo jau ir pasakyta, visų pirma padidėjo dėl 20-24 metų amžiaus vyrų emigracijos. Ir aplamai pagrindinai dėl vyrų emigracijos ir vyresnio amžiaus. Ir čia mes galim vėl galvoti, kad toli gražu, bet čia prielaidos. Reikalingi tyrimai, reikia nuoseklus tyrimai, nefragmentiniai, nepriešrinkiminiai, nes deklaracijos. Kodėl padidėjo vyrų emigracija ir vyresnio amžiaus? Tai gali būti ir išorinės sąlygos. Jeigu mes girdim tose šalyse, kur mūsų emigruoja, galimi įstatyminiai pasikeitimai imigrantų atžvilgių, akivaizdžiai būdamas ne deklaruotos migracijos, migrantas paskubėsi iki numatomų nutarimų priėmimo. Taip kad irgi gali būti, bet tai vėl prielaidos. Dabar aš peršauksiu į kitus demografinius procesus, kurie yra didelė, tikrai mūsų nykimo, didelė sudedamoji dalis. Ir daug tokios tikrai neprofesionalių ekspertų išsakymų. Pats elementariausias gimusių skaičius, matom, nuo 90 metų gimstamumas labai sumažėjo šio šimtmečio pradžioj nukrytęs beveik per du kartus ir stabiliai laikosi, kasmet gimsta po 30 tūkstančių. Bet pagalvokim, tai 30 tūkstančių, o jeigu nebūtų emigravusi ta jaunimo dalis, akivaizdu, kad čia poveikis pačiems gimusių skaičiui, tai tikrai yra didelis. Tačiau, jeigu žvilgterėsim jau tikslesnį gimstamumo rodiklį, taip vadinama suminį gimstamumo rodiklį arba vidutinis vaikų skaičius, kurį pagimdo moteris. Ir mes čia turim šiek tiek optimizmo. Labai sumažėjęs iki šio šimtmečio pradžios yra, bent pagal šio rodiklio pasikeitimus, mes turim tą tokį pozityvę bent trendą. Bet čia vėl neturiu laiko aiškinti, čia yra toli gražu ne vien padidėjimas dėl to, kad daugiau gimdo, bet vėliau gimdydami vis dėlto pagimdo tą norimą vaikų skaičių dalis šeimų.
Bet mes esam labai toli nuo tos ribos, kuri čia užbrėžta horizontalioji linija. Kad mes neįsivaikščiotume, kad mes nenyktume, mes turim priartėti prie tos linijos. Mums labai toli. Todėl ekspertų, kai kurių pasakymas, viskas tvarkoj su gimstamumu, yra tiesiog blefas. Ir bet šiame mes esam toje pačioje komandoje su visais, visą vidurio ir rytų Europą. Ir net paskutiniai metai, 2014 metų, kurie yra duomenys, net truputį geriau. Taip, kad čia optimizmo tarp blogoje situacijoje esančios pagal tos rodiklius, mes esam šiek tiek geriau. Europos tarp Europos Sąjungos šalių, taip, mes esam viduryje, mūsų žaliačia linija, kaip tik tai išiškėja, o ten viršui yra visos Šiaurės Europos šalis ir kai kurios vakarų Europos, tai Prancūzija, Anglija. Taip, kad mes čia esam, taip, situacija labai bloga, toli iki to, kad mes nenyktume, kad populiacija nenyktų, bet kuriuo atveju tai yra kažkokie taip poslinkiai. Mirtingumas, du slaidai ir aš toliau šuliuoju. Su mirtingumu mes mažiausiai šnekam, bent ta ir akcentas yra per nelik mažas tam. Pažiūrėkite tą patinę liniją, tai vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė, kuri rodo, kuo jį trumpesnė, tuo mirtingumas didesnis. 50 metų vyrų vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė niekaip negalėjo peržengti tai, kas buvo pasiekta 1965 metais. Sviravo ir išlyko mažesniam lygį. Tik 2013 buvo atsigavimas, bet praėjusiais geriau jau buvo nei 1965 metais, bet praėjusiais metais vėl mirė daugiau, didesnis mirusių skaičius ir vėl matytas mažas laimėjimas prarastas. Priedo, mes tarp Europos Sąjungos šalių, aš tikiuosi, kad matosi, žalia linija, mes esam blogiausioje situacijoje jau apie daugiau nei 10 metų. Ir taip, vyrų mirtingumas yra didžiausias taip Europos Sąjungos šalių. Ir taip, situacija, ir noriu toliau pereiti, o koks potencialas mums atgimti. Iš tos esamos situacijos. Emigracijos mastai labai didžiuliai ir, kaip bandžiau akcentuoti, jie nemažėja akivaizdžiai ir net turi tendenciją padidėti. Gimstamumas, nors ir atrodo su kažkokiais pozityviais pasikeitimais, labai žemas ir toliau neužtikrina kartų kaitos ir lemia populiacijos nykimą. Mirtingumas, ypač vyrų, neadekvačiai aukštas, mes turim tą situaciją. Ji labai deformavo amžiaus struktūrą, kuri įrašė į amžiaus struktūrą ir mums lemia ateitį. Ar mes galim greit atgimti, ar negalim. Ir taip pažiūrėkim į amžiaus struktūrą, kur yra pagrindas tolimesniai demografiniai perspektyvai. Apačioje yra vaikai, per vidurį suaugę, kairėje yra vyrai, dešinėje moteris ir iki senolių viršaus. Apačia siaura. Labai negimė, vaikai negimė ir jau pakankamai ilgą laiką. Gimstamumas buvo labai žemas. Suformuota neskaitlinga augančioji karta. Vidurys iškirptas emigravo. Jaunimo nėra nei kad gimdytų, nei kad pakeistų vyresnę kartą. Vyresnioji karta yra gausi, nueinanti gausi. Žinom, išeidinės gausi, o ją keis maža karta. Ir taip, apačia maža. Ir priedo ta maža emigruavusiųjų karta duoda dar tai vėl toliau, kad gimsta absoliutų skaičiai maži. Mes populiacijos atgimimui neturim tą, kad populiacija nenyktų pagrindo to. Ir toliau perbėgsim pagrindinės tokios labai solidžių institucijų gyventojų prognozės, tai Eurostato prognozės ir Jungtinių tautų prognozės 2015 metų.
Ir jos visos atsirėmė į amžiaus struktūrą, toliau gimstamumas, koks bus prognozuojamas, koks mirtingumas, kokia migracija. Tokį mes gaunam gyventojų skaičiaus pasikeitimą. Kadangi amžiaus struktūra yra tokia, nežiūrint, jūs čia matyt neįžiūrėsit visų variantų, čia yra ir su migracija, ir be migracijos, ir su mažėjančia migracija, ir nulinė migracija, visi variantai duoda tai, kad gyventojų skaičius mažėja. Visi. Sustokim prie dviejų variantų, kurie įspūdingiausiai rodo. Eurostato variantas, apatinis, jis jam priimta tai, kad šitame variante, kad dar 10 metų iš mūsų emigracija bus intensyvi. Gimstamumas ir mirtingumas situacija labai gerės, optimistinės prielaidos. Ir be migracijos, išeinant iš dabartinės amžiaus struktūros, mes turim tai, kad šiuo atveju migracija yra Eurostate, atsiprašau, gyventojų skaičius tada mažėtų ir šimtmečio viduryje, jau artėjant prie šimtmečio vidurio, būtų mažiau nei 2 milijonai. Jungtinių tautų viršutinės kreivė yra be migracijos, yra nulinė migracija. Yra nulinė migracija ir į ją įdėtas gimstamumo didėjimas ir pakankamai solidus nuo vertikalios raudonos linijos, tai yra prognozės. Pas mus gimstamumas didėja, artėja prie šiaurės Europos šalių, mūsų siekėmybės. Mirtingumas mažėja labai staiga, iki vertikalios linijos mes matom tą vidutinę tikėtiną gyvenimo trukmę, kuri niekaip negalėjo pakilti stipriau, prognozuojama, kad labai greitai didės, ilgės vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė, reiškia prognozuojamas labai spartus mirtingumo sumažėjimas, nežiūrint to, migracija nulinė, gimstamumas didėja, mirtingumas mažėja labai staigiai, prognozijos turim tai, kad šį tūkstantmetį mes baigsim maždaug, turėtume baigti pagal tą potencialą, kurį turim sukaupę, taip su 2 milijonais. Ir taip, pagal amžiaus struktūrą mes turim pačią kairėje dabartinę situaciją, amžiaus viduryje mes turim siaurą kotą su išplatėjusiu viršumi ir tik stabilizacija prasideda amžiaus pabaigoje, bet ties 2 milijonais. Profesorė, bandykit rezumuoti. Viskas, aš pabaigiau. Ačiū uždėmesi. Ačiū labai. Taip. Duodam, labai trumpas klausimas, bet ne... Nesurišat šitą procesą su mūsų praeitim, turtingiausia praeitim, kurie yra per 50 tūkstančių metų. Ir dabar mokslininkai mūsų iš tos praeities nepažįsta. Jaunimas nepažįsta. Mes nežinom savo praeities. Tai kokia gali būti ateitis? Sakydavo, jeigu... Čia vėl atsiprašau, kolega, tai yra diskusinis klausimas. Aš konkretų klausimą galima užduoti pranešėjų, jeigu kažkas jums neaišku iš pranešimo turinio, bet nediskutuoti. Dėkui, profesorė, ir kviečiu kitą konferencijos pranešėją. Tai Seimo narys, Seimo migracijos komisijos pirmininko pavaduotojas Mečislovas Zašiurinskas ir pranešimo tema migracija atvira žvilgsnis, ką daryti. Daugiau nekviesiu užduoti klausimų, nes matau, kad jūs vis tiek nesuprantate, ką aš jums sakau. Klausti reikia, o ne diskutuoti. Diskusijom konferencijoje yra numatytas atskiras laikas. Prašau. Aha, nepaspaudžiau pats, ne kitiems sakau. Labadiena, gerbiami kolegos. Aš galvoju taip, kad Lietuvos Respublikos parlamente, kai vyksta konferencijos, tai jos negali būti vien mokslinės konferencijos. Jos mums reikalingos tam, kad jūs pasakytumėt, kaip mums elgtis vienoje ir konkrečioje situacijoje. Ir todėl aš bandysiu kalbėti ir apie tai, kad parlamentarui priimant sprendimą vienu ar kitų klausimų, yra labai svarbu, kokios jo vertybės, kokie yra jo patirtis ir apskritai, koks jo požiūris į valstybę. Ar valstybė tai yra pasaulio lietuvių
darinys, susitikimų vieta, ar valstybė tai yra Lietuvos piliečių padaryta valstybė ir taip toliau. Demografija, migracija, Lietuva, rytoj ir taip toliau, tie klausimai yra nepaprastai sudėtingi ir daug klausimų juose, jos yra ten palaidota šitoj temoj. Aš kalbėsiu, kadangi čia susirinkę visi nebejingi žmonės ir specialistai, profesionalai, tai aš tik tai paliesiu kai kurios aspektus ir kai kurios faktorius. Kiekvienas iš šitų faktorių, mano nuomonė, yra labai svarbus ir dėl kiekvieno galima rengti atskirą konferenciją. Taigi, šitie faktoriai vienai par kitaip liečia mūsų demografinius procesus, liečia mūsų migracijos procesus. Tai pirma. Pirmiausia, man atrodo, kad visi, ir kartu aš noriu, kad jeigu galima, kad jūs paskui pakritikuokit, pritarkit, atmeskit, išvystikit tai, ką aš paliesiu. Pirmas faktorius, aš manau, kad mums visiems reikia ir įstatymiškai patvirtinti, kad demografija ir migracija tai yra visų pirma nacionalinio saugumo klausimas. Jeigu mes tai suvoksime, patvirtinsime, tai bus pradžia visai kitokiems sprendimams. Visai kitokiems sprendimams. Beje, praėjusiai kadencijoje, kai buvo tvirtinama dabar dar galiojanti nacionalinio saugumo strategija, aš pateikiau 34 pasiūlymus, nukreiptų šitą linkmę, dėja visi tie pasiūlymai buvo atmesti. Antra, reikia sutarti, ką reiškia ES sutartyje įrašytas terminas sanglauda. Jūs žinot, kad trečiame straipsnėje tarp kitų tikslų yra numatytas tikslas, tai yra skatinti ekonominę, socialinę ir teritorinę sanglaudą. Mes turime suvokti, ką tai reiškia, nes pagal tai yra skiriamos atitinkamos lėšos ir panašiai. Tai mes jau daug metų pakankamai esam vadovaujamės trečių straipsnių, tai yra siekiam sanglaudos, bet mes esam trečioje vietoje nuo galo. Pas mus yra vienas iš didžiausių prieš paskutiniai vietoj geriausi rodikliai pagal skurdą šaržuoju, atlyginimai yra mažiausi, socialinės apsaugos klausimai yra mažiausi ir taip toliau. Taigi, kas yra sanglauda? Ir mes nykstame kaip tauta. Tai jeigu liekam ES gale, tai man atrodo sanglauda yra tai, jeigu tu esi lėčiau bėgantis, tai tau reikia padėti, kad tu pavytum artėtum prie ES vidurko. Trečia, kas yra solidarumas? Pastaruoju metu mes labai dažnai girdime šitą žodį. Būkime solidarūs. Solidarumą, pavyzdžiui, aš suprantu. Tada, kai yra gerai, kai mes dalinamės įvairiomis gerybėmis, tai mes ir dalinamės jomis tam, kad sanglauda būtų užtikrinta. Kitigi teigia, kad solidarumas yra tai, kada ES valstybėms kitoms, tame tarpe ir turtingoms, yra blogai, tai tada dalinkimės tomis blogybėmis. Šis faktorius, manau, irgi yra svarbus. Bendrai tai aš prisišnekėsiu, žinoma, bet ką darysi. Trečia, ketvirta, mūsų užsienio politika. Ar jos tikslas yra pritarti kitų pritarimam, ar jos tikslas yra, taip kaip parašyta Konstitucijoje, užtikrinti, kad visa užsienio politika būtų nukreipta tam, kad čia Lietuvoje Lietuvos piliečiam būtų gera gyventi. Kad jiems nereikėtų kažkur tai važiuoti ir panašiai ir panašiai. Penkta. Ar nelaikais mums pareikalauti ir atsakingai modeliuoti politinės retorikos bei veiksmų pasiekmes ekonomikai ir kiekvienam Lietuvos piliečiui? Mes dabar tą žvirblį išleidžiam, paskui jisai grįžta ir nesuprantama, kodėlgi taip įvyko. Kada mes Europos reikalų komitete pradėjom klausinėti, tai ar jūs modeliuojat, čia mokslininkų daug, kaip galima nuspręsti be modeliavimo. Ot pasakiau žodį, jisai nuskambėjo. Man atrodo, kad modeliavimas yra būtinas. Ir dar, jeigu mes siunčiame blogą žinią pasaulyje, kad Lietuvoje yra blogai, tai kaip mes tikimės, kad užsienio investuotojas į tą blogą šalį investuos savo lėšas ir čia kurs darbo vietas, šešta, verslas. Taip, visi čia mes šnekam ne mitingę, verslo interesas yra vienas, pelnas. Tai gal verslas turi dalintis tuo pelnu su tai žmonėmis, kurie kūrė tas vertybės, tos pinigėlius,
Kodėl aš taip drąsiai sakau? Todėl, kad paimkim BVP vienam gyventojui, toks rodiklis yra. BVP vertinė išaiško vienam gyventojui tiek Lenkijoje, pavyzdžiui, tiek Latvijoje yra gerokai mažesnis negu Lietuvoje. O atlyginimai ten ženkliai didesni. Septinta, pagarba žmogui, vienas kitam, ypač darbo santykiuose, patyčios. Kodėl išvykę, čia buvo paminėta, kad pagrindinė priežastis, dėl ko išvyksta, yra ekonominės. Aš drįščiau suabejoti, nes beveik visi, su kuriais kalbi, pirmoje eilė iškelia, aš ten nuvažiuoju, mane žiūri kaip žmogų. O čia? Ir kasgi atsitiko, kad Lietuva, kuri garsėjo pagarbą kitom tautom, kitiem žmonėm, staiga mes netekom šito privalumo. Pas mus vyrauja kas? Vartotojiškas požiūris. Tu man aš tau. Jeigu man nieko, tai šiandien tai aš nieko ir nedarysiu. Naujasis darbo kodeksas čia, aktualija čia, jūs visi puikiai žinot. Mes baigiam socialinių reikalų komitete nagrinėti pirmą tą variantą. Man kyla klausimas, ar naujasis darbo kodeksas, jisai paskatins žmonių išvykimą iš Lietuvos ar ne? Aštunta, apie taip vadinamus pabėgėlius. Sąmoningai sakau, taip vadinamus pabėgėlius. Buvo 40 milijonų, dabar 60 milijonų pabėgėlių skaičius pagal jungtinės tautas figuruoja. Milijonai čia, milijonai čia. Aš tiesiai pasakysiu, mūsų pozicija yra aiški. Mes tarėme pabėgėliams ne. Mes sakom, kad mūsų prioritetas visų pirma Lietuvos žmonės, o ne atvykėliai. Tai viena. Antra, reikia turėti išminties ir drąsos. Įvardinti, suvokti, suprasti, kokia yra pabėgėlio atsiradimo tikroji priežastis. Kai prasidėjo čia kalbos apie pabėgėlius, mums pradėjo aiškinti. Nu, skaitėt ir žiniasklaidoje buvo daug parašyta, kad pabėgėliai tai yra mafijos rezultatas, jie daug uždarbiauja ir panašiai. Bet argi iš tiesų tai yra tai? O gal yra pagrindinė priežastis, tai sukelti, pabrėžiu, sukelti karai dėl vienokių ar kitokių, reiškia, priežasčių ir atitinkamų tų interesų. Ir dabar mes visi turime kovoti su tom pagimdytom problemom. Prisiminkime, apie tai irgi nekalbama. Pietų partnerystės programa buvo sudaryta, apie tai nekalbėjom, 86 milijardai dolerių šitai programai nukreipta. A jinai suveikė? Atsirado vienokių ar kitokių būdų pabėgėliai, kodėl jie pajudėjo į Europą. Mes dabar labai iniciatyviai ir entuziastingai kovojam dėl rytų partnerystės programos, o mes modeliuojam situaciją, kaip bus su galimais pabėgėlių srautais, jeigu tokie bus iš rytų. Kaip tada bus? Tai va, dabar dar noriu devintą pasakyti. Kas yra integracija? Mes buvom, pavyzdžiui, Bruselį su vienai šnekėjom, sakom, kaip jūs, Belgijai, čia įsivaizduojate integraciją. Žinot, ką jie pasakė? Integracija tai yra darbo vietos radimas, nu labas. Mes kalbam, tai Europos Sąjunga, patvirtinkite integracijos standartus, kad mes suvoktume, kas tai yra. Jeigu prieš kažkiek tai laiko, pirmasis integracijos laikotarpis buvo 12 mėnesių, per 12 mėnesių tam atvykeliu reikėjo išmokti ten lietuvių kalbą, kultūrą susipažinti ten ir panašiai, tai kažkaip buvo nuspręsta, ne, 12 mėnesių yra per daug, užteks 3 mėnesių. Tai čia yra integracija? Integracija kada? Pirmas etapas, a kas paskui po to? Gerai, 12 mėnesių, dar 3 mėnesiai, turėsim 6000 ten tų eurų, a po to visa šita lavina, tai atsiguls ant socialinės sistemos, mūsų valstybės socialinės sistemos. Ir 10, tai yra, reiškia, mūsų valdymo klausimas. Vat, reiškia, dėl valdymo, čia žinoma, labai mažom raidėm aš čia žiūriu parašytą, bet nieko, aš nekartosiu, kadangi čia informacija buvo pateikta, čia yra užfiksuota tai, kokios yra problemos, kiek iš Lietuvos išvyko, kaip ten struktūra keičiasi ir panašiai.
Šitoj skaidrėje taip pat yra vystoma toliau ta tema ir daromos atitinkamos išvados, kad išvyksta su aukštuoju išsilavinimu, vis daugiau žmonių ir panašiai, kad vaikų vis daugiau gimsta užsienyje. Čia jau buvo rodyta demografijos perspektyvos, reiškia Lietuvos gyventojų emigracija ir imigracija, čia yra konkretų skaičiai pas mane parašyti, kiek atvyksta, kiek išvyksta, koks ten rezultatas gaunasi čia išvykusių amžiaus struktūra, kas ypatingai turėtų deraminti, čia apie tai dar nebuvo kalbėta, kad išvyksta darbingo amžiaus žmonių pagal struktūrą lyginamosius svorius kelis kartus daugiau negu lieka Lietuvoje. Čia yra apie emigracijos intensyvumą, čia aišku, kad Lietuva mes pirmaujam šitoj srity, čia parodyta, kiek imigruoja į Lietuvą, kokių valstybių piliečiai atvyksta į Lietuvą ir pagal valstybės tie skaičiai parodyti. Ir dabar per valstybės valdymo prizmę. Valstybės valdymo sritis yra migracija, va čia yra migracijos įvairūs aspektai parašyti, organizuota, ten savanoriška, vidinė, ekonominė, mokymosi, šeimų sujungimo ir taip toliau. Aš tą skaidrę norėjau parodyti, kad migracijos procesas, bent tai parodyti, kad yra pakankamai sudėtingas procesas. Valstybės valdymo sritis yra kita, demografija, taip pat čia kai kas parašyta, taip pat norėjau parodyti, kad tai yra pakankamai sudėtingas dalykas yra. Dabar kaip valdoma mūsų valstybė šita funkcija, tai yra migracijos ir demografijos funkcija, kaip valdoma. Mes esam parlamentinė valstybė. Parlamentiniam lygmenį, praeitais metais galų galė buvo įkurta po metų diskusijų vairiausių migracijos komisija, tai parlamentiniam lygmenį mes tą valdymo lygmenį lyg ir sprendėm. Migracijos ir demografijos klausimais, tenai parodyta, dirba ir kiti komitetai, jų yra daug. Reiškia, vykdomosios valdžios lygmenį migracijos demografijos problematikoje dirbo, kaip parodyta, vidaus reikalų ministerija, socialinių reikalų ministerija, ūkio ministerija ir kitos. Pabrėžtinas dėmesys į tai, kad vidaus reikalų ministerija neturi migracijos funkcijos, jinai turi viešojo saugumo funkciją. Ir kai mes pradedam kažkaip tai traktuoti, kad jie atsakingi už migraciją, jie atsakingi už viešąjį saugumą, jie atsakingi už regionų politiką ir už savivaldybių funkcijas. Tada iškyla klausimas, o ar yra Lietuvoje, čia ir kitos ministerijos, kurios atlieka šitas valdymo posistemės, reiškia kuruoja ir sveikatos, ir kultūros ministerija, švietimo, mokslo, užsienio reikalų ministerija, valstybės saugumo departamentas ir panašiai. Čia parodo aš vidaus reikalų ministerijos funkcijos, iš ko yra aiškiai matyti, kad ir joms nėra paskirta migracijos funkcija. Čia parodau aš, kad vyriausybė pagal mūsų konstituciją turi teisę prie vyriausybės turėti atitinkamas įstaigas, jeigu jinai galvoja, kad šita viena ar kita funkcija yra ypatingai svarbi valstybei. Nu, čia yra parašyta, pavyzdžiui, kūno kultūros ir sporto departamentas, statistikos departamentas ir taip toliau. Vyriausybės skaitingos valstybės institucijos ir įstaigos, mokestinių ginčių komisija ir panašiai. Čia parodau aš, kokios yra institucijos atskaitingos Seimui. Irgi, jeigu yra ypatingai svarbios, tai yra vyriausia rinkimų komisija, kontrolierių įstaiga, valstybės kontrolė ir panašiai. Čia išvardinau taip pat įstaigas kitas, prie ko aš vedu. Čia parodom reiškia valstybės valdymo sritis, migracija, demografija, kokia yra dabartinė padėtis. Schematiškai tai, ką kalbėjau, bandom čia mes pavaizduoti, kaip reiškia 10 auklių vieną vaiką prižiūri. Toliau yra viešajam saugume, kai valdomas migracijos procesas, čia pateikta irgi migracijos schema, kad lieka policijos departamentas, ką migracijos departamentas, ką valstybės sienos apsaugos tarnyba ir panašiai. Reikia pasakyti, kad prasidėjęs prieš daugelį metų migracijos departamento reorganizacijos procesas, nežinau kodėl, bet jisai buvo sustabdytas ir palikta, pavyzdžiui, migracijos departamentas neturi iš 500 darbuotojų, kurių dauguma yra nestatutiniai darbuotojai, jie yra kažkodėl, pasuskyrė, pavyzdžiui, jie yra kažkodėl pavaldus, reiškia, policijos departamentui, nors tai yra ne policinė funkcija. Ir čia parodom, kaip galima būtų pereiti į naują valdymo lygmenį. Parodom, reiškia, įvairias, reiškia, schemas, įvairius etapus, kurių esmė yra tokia, kad jeigu valstybė pripažįsta,
kad migracija, demografija yra nacionalinio saugumo klausimas. Jeigu jinai supranta, kad tai yra mūsų valstybės išlikimo klausimas, reiškia, reikia keisti valdymo schemą ir pačioj vykdomoj valdžioj. Ir mes siūlom, kad kalbėti apie naujos ministerijos steigimą gal būtų negražu, mes neįpratė, nors praėjusioj kadencijoje buvo pasakyta, kad energetika yra labai svarbu ir tam sukurta atskira ministerija, tai mes siūlom, jau šiandien įstatymo projektai yra priimti, registruokime, padarykime prie vyriausybės atskirą migracijos departamentą su naujom visom funkcijom. Taigi išvada. Mano nuomonė, pirmiausia, turi būti pagarba žmogui Lietuvoje, verslas turi dalinti savo pelnų, baigti su baimės sindromu ir gazdinti žmonės, kad Lietuvoje blogai 25 metai, aptarti, kas yra solidarumas, solidarumas turi būti apipusis, dėmesys retorikai, atsakomybė ir modeliavimas, integracijos standartai, valstybės resursai, valstybės valdymas ir kad visi svarbiausi klausimai susiję su migracija turi būti priimami Lietuvos Respublikos parlamente, ko šiandien nėra. Ačiū. Ačiū pranešėjui, tiksliai 15 minučių ir toliau kviečiu pranešimą skaityti. Tema, nuo ko pradėti esminė sąlyga sėkmingam darbui, nepriklausomas migracijos ekspertas Dainius Paukštė. Prašom. Labą dieną. Kažkaip aš manau, kad mes su tais pranešimais vis artėjame link tikslo tos temos, kuri ko gero yra svarbiausia mūsuose. Taigi, nuo ko pradėti? Ruošdamasis šiam pranešimui, aš kažkaip supratau, kad pranašu savam kieme nebūsi. Ir šį kartą aš bandau pasinaudoti žvilgsniu iš šono, kaip užsieniečiai vienai par kitai reaguoja į padėtį Lietuvoje su emigracija. Po to pabandysiu parodyti, kaip mūsų politinis elitas supranta šitą situaciją. Na ir po to jau savaime prašysis ir išvados, kogi reikia, kad būtų sėkmingas darbas. Taigi, jeigu trumpai kalbant, domiuosi aš jau 15 metų šitais klausimais, kiekvieną dieną. Turiu savo sistemą skaičiavimą ir visą kitą statistinių duomenų. Ir mano duomenys rodo štai tokius, kad per 90-15 metus emigravo 956 tūkstančiai žmonių. Čia yra kartu su tais, kurie ir nedeklaravo savo išvykimo, tai yra maksimalus skaičiai. Per tą patį laiką į Lietuvą atvyko arba emigravo 223 tūkstančiai žmonių, bet čia yra skaičius kartu su visais užsieniečiais, kurie grįžo į Lietuvą. Taigi balansas kažkur tai 732 tūkstančiai, na, o atėmus užsieniečius kažkur tai apie 840 tūkstančių Lietuvos piliečių. Taigi, per pastaruosius 10 metų mokinių ir studentų skaičius sumažėjo 253 tūkstančiais arba 31%. Ir matome, kad tai yra 18% Lietuvos gyventojų. Normalus migracijos vidurkis yra 3%. Mūsosegi jisai 18, taigi 6 kartus viršijam pasaulinį vidurkį. Norėčiau pasakyti, kad tų 3%, jeigu jis būtų toksai Lietuvoje, pilnai pakaktų tai apytakai, tai yra tam, kad ir studentai galėtų išvažiuoti mokytis į kitas šalis, tam, kad ir žmonės išvažiuotų padirbėti, o po to sugrįžti su tokiu tikslu, galėtų ir šeimos susijungti ir taip toliau, ir taip toliau. Mesgi šiuo atveju iš tiesų nuvažiavome, na, sakykim taip, nuo bėgių ir palikom visą šitą procesą šiandieną savieigai.
štai jau panašus yra, jūs matėte iš kitų pranešėjų, reiškia, lentelės. Aš tik tai noriu pasakyti tą dalyką, kad kuomet pas mus atvyks daugiau žmonių nei išvyks, šitos kreivės turės susikirsti. O šiandieną mes matome, kad yra situacija, kuri panašiai daug maž buvo apie 2008-2009 metus. Tai yra išvyko tiek pat, kiek ir tada. Taigi, reikia sukurti vykdyti stabilų darbą tam, kad kažkiek tai keistųsi šitie dalykai. Iš karto, noriu pasakyti, kad tai, kur mes esame šiandieną, profesorius Boguslavas Gruževskis išsireiškė labai gražiai, kad 50-ais metais šio amžiaus vyresnio amžiaus žmonių skaičius pralenks jaunų žmonių skaičių. Mes būsime sena tauta, sena valstybė ir tai bus absoliutus vyresnio amžiaus žmonių dominavimas visose srityse. Šiandieną mūsų politikai oficialiai pripažįsta neigiamos migracijos padarinius štai keturiuose šituose sektoriuose. Tai yra paimta iš ekonominės migracijos politikos gairių, kur, yra išdėstyti šitie dalykai. Na, kai aš pradėjau ieškoti šitų gairių ir visą kitą, pas mane gavosi va štai toks sąrašėlis. Ir akivaizdu, kad prarandam visas valstybės institucijas, institucijų darbą, kadangi institucijos rengia žmonės ne Lietuvai, o rengia žmonės pasauliui, rengia žmonės kitom valstybėm, studentai baigia savo mokslus išvažiuoja, taigi prarandam ir investicijas, prarandam ir darbo jėgą, prarandam ir intelektualinį potencialą, valstybė priversta skolintis užsienio rinkose, nesurenkam mokesčių, todėl skilinėja tautos vieningumas. Politikai vis mažiau reaguoja į tautos poreikius. Iš esmės tai reiškia, kad yra siaurinama demokratija. Labai geras pavyzdys, nei apklausų, nei tautos pasiklausti nereikia, net ir tokie klausimai, kurie iš tiesų yra verti tautos dėmesio, lygiai tas pats ir sakysim, darbo įstatymų kodeksas ir kiti klausimai. Stiprėja nepasitikėjimas politikais, valstybė, politinė sistema, blogėja demografinė situacija, greitai vyksta tautos senėjimas, atsisakoma nuo valstybei tokių priklausančių funkcijų, kurios yra privatizuojamos ir valstybės pastangos atitikti žmonių interesus lygiai taip pat ir siaurėja. Klesti neskaidrumas, kišininkavimas, nesažiningumas, dominuoja stipresniojo teisė, mes nebegalim jau šiandieną jaustis ramus. Išvykę tautiečiai reikalauja spręsti antros pilietybės gavimo klausimą. Tai yra iš karto štai šitie klausimai, kurie akivaizdžiai rodo, į kurias sritis iš esmės turėtų būti atkreiptas dėmesys, jeigu mes norime spręsti emigracijos problemą. Taigi, o dabar pažiūrėkim, kokie tie vertinimai iš šalies. Manau, žinote šį pilietį, mūsų tautietį, kuris labai aiškiai suformuluoja savo požiūrį į emigraciją. Nebejoju, kad žinote ir šį žmogų. Ir jisai tiesiog ir sako, nėra blogai ta pati emigracija, tačiau su tam tikra sąlyga, kad jeigu Lietuva užtikrins, kad susitvarkiusi namie, jūs liksite konkurencingi, galėsite aprūpinti žmonės tinkamų darbų ir padarių gyvenimų, tada jie sugrįš. Vienas žymiausių britų ekonomistų. Aiškiai, tiesiai šviesiai sako, jūsų problema yra žmogiškasis kapitalas. Išvažiavo jaunimas. Jei nerasite būdo, kaip išjudinti reemigraciją, tai bus didelė problema
Būtent tai turėtų būti svarbiausias Lietuvos prioritetas. Kurtas Lilegrinas, Danijos būsto ekonomikos žinių projektų vadovas. Kaip tik jisai kalba apie šiandieninę situaciją, kuri yra Lietuvoje. Jisai sako, klaidinga manyti, kad šaliai pasiekus didesnį BVP, su migracijos procesai sustos. Mes šiandieną kaip tik ir turime, pasiekėme Europos Sąjungos BVP vidurkį, o žmonės kaip važiavo, taip ir važiuoja. Tai štai esmė yra ta, kad iš tiesų reikia kažką daryti. Taigi, o kaipgi mūsų politinis elitas žiūri į emigraciją Lietuvoje? Lietuvos Respublikos prezidentė. Dirbtinių priemonių, kaip sulaikyti žmonės, nematau. Aš įsivaizduoju, kad jin sakydama dirbtinių priemonių, tai yra pastatyti pasienyje pasieniečius ir uždaryti, nuleisti šlagbaumą, manau, iš tiesų nerimta kalbėti apie tai. Tačiau tokiu atveju, bet kokia kita priemonė, sakysim, na, priimti įstatymą, kuris leistų panaudoti emigrantų investicijas Lietuvoje, jau irgi dirbtinė priemonė. Sukurti rinkimų apygardą pasaulio lietuviams Seime. Irgi dirbtinė priemonė. Tai štai matyt šioje situacijoje ir prezidentė, ir komanda vienaip ar kitaip turėtų keisti šitą nuomonę ir ieškoti priimtinų sprendimų. Buvęs mūsų premjeras, nu, čia iš viso, Lietuva iškovojo laisvę šaliai ir laisvę emigruoti. Tai mes pasiekėme. Kada kalbame apie emigraciją, tai tikrai fenomenas, kuris įprastas visoms laisvoms šalims. Aš kažkaip iki šio laiko žinojau, kad visos į visas laisvas šalis vyksta imigracija, bet ne emigracija iš jų. Ir šioje vietoje, na, politikai turėtų iš tiesų pagalvoti, ką jie kalba. Aišku, jeigu šitaip kalba premjeras, tai taip kalba ir jo komandos nariai. Ir šita tirada, kuri čia va yra paviešinta, aš manau, iš tiesų nėra geras dalykas. Turime globaliai galvoti, suprasti kitas kultūras, būti tolerantiškim, nediskriminuoti ir žiūrėti, kaip integruotis į globalų pasaulį, o ne koncentruotis, kaip išlaikyti lietuvybę ir savitas savybės, kurių iš tikrųjų nėra. Tai aš tada ir nesistebiu, kodėl atsirado tokia programa Globali Lietuva 2030, kur fizinė Lietuva bandoma sukelti į internetinę erdvę. Tai, na, žiūrėkim, toliau, Eligijus Masiulis. Reikia keisti įstatymus taip, kad gerėtų visų, ne tik minimalų atlyginimą gaunančių žmonių gyvenimas. Tai reiškia labai paprastą dalyką, jokio pajamų skirtumo mažinimo. Tai, kas yra šiandien, turi likti ir rytoj. Apie ką mes kalbam tada? Na, mūsų premjeras dabartinis atvirai sako, emigruojančios skaičius labai išaugo. Kada prasidėjo šaukimas į Lietuvos kariuomenę? Na, nežinau, kaip jums, bet man atrodo, slėpimasis, tai toks pasakymas yra slėpimasis už mūsų, reiškia, kažkokios kalvelės nedidelės. Ar nekyla premjerui klausimas, kodėl jaunimas turėtų gimti sistemą, kuri nesiklausdama jų siaurina jų pilietinės teisės, kur buldozeriu priimamas socialinis modelis ir liberalizuojami darbo santykiai, kur nuolat auga skirtumas pajamose, pažeidžiami socialinio teisingumo principai, kai norma tapo dvigubų standartų taikymas teisingumo sistemoje, kai klesti švogerizmas ir bujoja šešėlinis sektorius, kur švietimo sistema mokyklose moko verslumo, bet nerengia valstybei piliečių, tapome valstybę, kur aukštasis mokslas yra brangesnis Lietuvoje nei užsienyje, kur kova vedama su pasiekmėm, bet ne su priežastimis. Taigi, kokios viso to išvados? Aš manau, tai iškalbingas paveikslėlis.
emigracija tik pagreitina situaciją, kuri leistų, na, sakykim, išspręsti tokią situaciją su politikais. Bet šiuo atveju aš esu atsargus. Atsargus ta prasme, kad esamoje geopolitinėje situacijoje kritimas į tą prarąją reikštų vieną ir elementarų dalyką – praloštų abi pusės – ir politikai, ir tauta, nes reikėtų maitinti svetimą kariuomenę. Reiškia, išvada yra viena – turime mokėti susitarti, turime mokėti susikalbėti. Jeigu šito nebus, mes elementariai galime, na, neišlikti. Aš manau, kad šitam paveikslėlį yra parodyta švietimo darbuotojo situacija, kurioje mūsų premjeras stovi ant pinigų krūvos ir aiškina, kad tavo godumas valstybė gali pražudyti. Aišku, aš manau, kad čia šitas dalykas yra labiau tinkamas privačiam sektoriui, kuriame niekaip negali būti arba niekaip iki šiol nesutvarkami atlyginimai, kur nesiderama dėl jų ir taip toliau. Reiškia, šitoj vietoj reikalingas vėlgi socialinis dialogas, kalbėti ir kalbėti. Taigi, kokia pagrindinė išvada? Kol politikai nepakeis savo požiūrio į migraciją Lietuvoje, mums nei nacionalinis susitarimas, nei tautos išlikimas negresia. Ačiū. Kitas pranešimas, kurį skaitys Lietuvos mokslo akademijos prezidentas profesorius Valdemaras Razumas, šalies strateginis tikslas Lietuvos mokslo akademijos suburtų ekspertų siūlymai. Prašom, profesoriau. Ačiū, pirmininkė. Gerbiami konferencijos dalyviai, tema šios dienos konferencijos yra susijusi su migracijos problematika, tačiau mano akim žiūrint, tai yra tik tai viena iš dedamųjų dalių tų problemų, su kuriomis iš tikro susiduria Lietuva, Lietuvos valstybė. Ir dar 2014 metais Lietuvos mokslo akademija ėmėsi tokios iniciatyvos suburti įvairių sričių ekspertus ir padiskutuoti ir ekspertų tarpe ir su bendruomenė, visuomenė, ar Lietuva iš tikro turi šalies strateginį tikslą ir yra išleistas mokslo akademijos štai toks leidinys, kur mes publikavome visą medžiagą tų diskusijų, pasiūlymai dėl šalies strateginio tikslo suformulavimo. Matote internetinį adresą, kur tą medžiagą jūs galite pasiekti ir ją perskaityti visą išsamei. Aš tik tai norėčiau pateikti šios studijos keletą ištraukų ir pateikti tą informaciją vis dėlto, dėl ko mes inicijavome tokią studiją. Jinai taip pat yra susijusi ir su demografinė situacija, ir su migracija. Apklausėme, na, ne tiek daug, bet 1007 respondentus, ar iš tikro kaip jie galvoja, ar Lietuva turi savo strateginį tikslą. Mūsų akim žiūrint, tai yra nepaprastai svarbus klausimas, nes jeigu kiekvienas šalies pilietis žinos, ko siekiama yra valstybėje, manau, kad daugelį problemų mes galėsime išspręsti tame tarpe ir migracijos, emigracijos problemas. Tai pasirodė, kad 67% gyventojų Lietuvos mano, kad neturi Lietuva jokio strateginio tikslo. Nors visi puikiai žinote, bent jau Seimo nariai ir vyriausybės atstovai, kad yra paskelbtas dokumentas ir Seimas patvirtinęs Lietuva 2030, bet kaip matote, net 67% nemato to dokumento arba nežino arba su juo nesusipažinę. Ar Lietuvos žmonės mano, kad reikalingas toks dokumentas, tie patys respondentai atsakė, 83% jų mano, kad tikrai reikalingas šaliai strateginis tikslas ir mes matome, kad dėl strateginio tikslo nebuvimo mes iš tikro šalyje susidurėme su problema. Taigi, akademija subūrė 23 ekspertų grupę, jūs matote
jų vardus ir pavardės, mokslinius laipsnius, tai yra ne tik mokslininkai, bet ir na, visuomenė tikrai daugelis iš jų yra žinomi asmenys ir Algirdas Kaušpėda, ir Vytautas Rubavičius, ir gerbiama mūsų profesorė pranešėja Stankūnienė. Ir šis kolektyvas parengė šią studiją, išdiskutavo ir štai kokį jie įsivaizduotų tą strateginį tikslą šalies. Jis galbūt iš pirmo žvilgsnio atrodo toks šiek tiek formalus, bet aš atkreipiu dėmesį į tas iš tikro nepaprastai svarbias mūsų akim žiūrint tris tokius aspektus, kad šalies kultūrinis, ekonominis ir ekologinis tvarumas toliau integruojantis į Europos Sąjungą. Akcentuoju tą tokį bruožą šito tikslo, kad jis atkreipė dėmesį į kultūrinius, ekonominius ir ekologinius klausimus. Pritarus tokiam strateginiam tikslui, ekspertai išskyrė tokius tris pagrindinius uždavinius siekiančio strateginio tikslo, tai išsaugoti ir stiprinti Lietuvos kultūrinės erdvės ir piliečių tapatumą, didinti gyventojų ekonominę gerovę ir mažinti socialinę atskirtį, apie ką ir va, tik skambėjusiame pranešime buvo atkreiptas dėmesys. Ir trečias uždavinys – didinti visuomenės darną. Tai yra pasitikėjimo ir gyventojų solidarumo stiprinimas, darna su aplinka ir paveldu. Suformulavus tokį strateginį tikslą, gana tokio bendro pobūdžio ir išskyrus tos tris pagrindinius uždavinius, sakyčiau, iš tos studijos galima būtų išgryninti tokias šešias pagrindinės tezes, kuriomis sekti siūlytų šie ekspertai. Ir tos išvados ar tezės prasideda nuo tezės pasitikėjimas. Tai yra siekiančio strateginio tikslo siūloma pasitikėjimo didinti ir valstybės institucijomis, ir piliečių vieni kitais, ir gyvybiškai reikšmingas užtikrinant demokratinio proceso plėtojimo, mobilizuojant visuomenės narius vidiniams ir išoriniams iššūkiams. Jūs matote čia, na, bent jau šitos studijos, tai bandyta koncentruotai kalbėti apie šią išvadą ir iššūkį, kurį kelia šis klausimas ir šita tezė. Tai pirma tezė, antra tezė yra tapatumas. Mes atkreipiam dėmesį taip pat į tai, kad būtina siekiant šalies strateginio tikslo permastyti tapatumo ir jo permastyti pačio tapatumo sąvoką ir jo stiprinimas, tai yra svarbus aspektas, ekspertai atkreipia ugdančio laikinę visuomenę, analizuojant Lietuvos vietą Europos Sąjungoje ir jos santykius su kaimininėmis valstybėmis. Tai yra antra tezė, tapatumo klausimai. Toliau išsilavinimas, jau ne viename pranešime buvo apie tai kalbėta, kad iš tikro visa švietimo politika Lietuvoje turėtų būti peržiūrima nuo bendrojo ugdymo mokyklų iki aukštojo mokslo sektoriaus, kuriame mes dažnai labai girdime keliamus studijų kokybės klausimus. Jeigu kalbėti apie mokslą, o Lietuvos mokslo akademija žinoma, kad apie mokslą būtinai turi kalbėti, tai ekspertai atkreipia dėmesį nebūtinai vien tik tai, kaip jau minėjau, ekspertai iš mokslo srities, kad vienintelis kriterijus mokslo vertinimo Lietuvoje iš tikro turėtų būti jo tarptautiškumas ir tarptautinis konkurencingumas. Tai trečioji tezė, kaip jau pasikartosiu dar kartą, iškelia išsilavinimo problematiką. Ketvirtoji tezė tai yra, na, tai pavadinta išmintis, o iš tikro jį atkreipia dėmesį, kad turbūt labai svarbus aspektas yra gebėjimas sutelkti kūrybingiausius mūsų visuomenės narius ir tokiam sukurti kolektyvinės išminties sistemą, kuri galėtų sutelkti visuomenę sprendžiant na, visas kylančias šalyje problemas tame tarpe susijusia su migracija ir emigracija.
Žinoma, kad kalbant apie šalies strateginį tikslą, negalima apeiti ir tos išvados apie šalies ekonomiką, kur vėl yra ekspertai kalba apie tai, kad ta ekonominė krizė, nors ir ekonomika Lietuvoje lyg tai auga, bet vis tiek mes jaučiame tą ekonomikos krizinę situaciją ne tik Europoje, bet ir visame pasaulyje. Ir čia turbūt atkreipčiau dėmesį, kad kalbant apie ekonomiką, iš tikro tai akcentuojamas turbūt vienas iš pagrindinių dalykų, tai yra ekonomikos efektyvumo didinimas. Ir aišku, kad emigracija ir protų nutekėjimas be jokios abejonės sukelia labai rimtas ekonominės pasekmes. Ir čia taip pat susišaukė ši tezė ar šitą išvadą ekspertų ir su anksčiau pateiktų iššūkių ar tezė, kad bendra ekonomika, žinoma, nepaprastai yra susijusi su švietimo sistemos tobulinimu, su akcentuojant vadybinių profesinių kompetencijų ūkdymu ir kas nepaprastai yra turbūt svarbu, kad atsirastų kultūra mūsų visuomenėje, mokymosi visą gyvenimą. Ir šeštoji tezė tai yra demografija, tai taip pat susiję yra apie tai, ką gerbiamo profesorė pristatinėjo savo pranešime, kad reikalinga, žinoma, strategija ir aiškus veiksmai stabdant nepalankę demografinę situaciją. Ir tie patys ekspertai 23, jie kalba ir apie problemas sveikatos apsaugos sistemoje, socialinės apsaugos sistemoje. Taigi šita studija apibendrintai iškėlė tokius pagrindinius iššūkius Lietuvos valstybei, Lietuvos visuomenėje siekiant jos strateginio tikslo. Ir aš tikrai visus kviesčiau su šita studija detaliau susipažinti, nes per pakankamai trumpą laiką yra labai sudėtinga ją visą pristatyti. Ją galima surasti arba nurodytų mano pirmoje skaidruolėje adresu arba tiesiog Lietuvos mokslo akademijos interneto svetainėje tą visą studiją galima surasti ir su ja susipažinti. Tai aš taupydamas laiką dėkoju jums uždėmesį. Ačiū, profesoriau. Kito pranešimo tema – skaudi patirtis išrinktų konferencijų, kad Lietuva neįsivaikščytų. Pranešėjas, akademikas, profesorius Leonardas Kairiūkštis. Prašom. Labą dieną. Išklausius pranešimus ir pagrindinės tezės, kurios buvo išdėstytos dabar prezidento mokslo akademijos, grįžtant prie ar metropolito Grūšo invokacijos kreipimosi jausmingo į lietuvių tautą, į visuomenę. Problema emigracijos ir susidarė uždaviniai, kurios dabar čia svarstom, turi dvi pagrindinės pusės, su kuriom susidūrėm 25 metus. Vienas dalykas – turėti reikia matymą valstybinį ir kaip tai galimumo ribose pasaulio ir Europos apvaldyti šitą procesą valstybiniai. Ir iš kitos pusės paskleisti mokslinę, taip sakyt, švietėjišką mintį ir eiti per visuomenę, aiškinant savo matymą į emigraciją
Ir, nu, kaip sakant, agituojant ir prašant žmonės, meldžiant, kaip arkivyskupas sakė, reiškia, kad jie neišeitų. Tai va, prezidentas išdėstė mintis, kaip reikia stabilizuoti valstybinį šitą procesą. Reikia, matomai, ką siūlo Zašiurinskas, kad reikia turėti vieną tokią įstaigą, ar tai bus departamentas, ar kitaip, jau čia nutarsit, matysit šitą dalyką. O 25 metus mes bandėm nuo pradžios, kaip sakant, apovo, reiškia, tvarkytis su tuo, kad Lietuva neįsivaikščiotų. Šitas, invokacija, toks šūkis arba jausmas buvo mestas, jūs žinot, irgi kunigo ir poeto Ričardo Mikutavičiaus, jisai jį suformulavo, kada buvo 275 metai Donelaičio ir jis Tolminkiemi nuvykęs, viską detaliai žiūrėdamas, parašė pirmąją, negaliu pasakyti eilėraščių, bet eiliuotą knygelę, kad Lietuva neįsivaikščiotų. Matydamas pastoriaus, jisai tai kunigas, matydamas pastoriaus palikimą mažojo Lietuvoj, pervertęs Nelaičio metus, reiškia visą, ir davęs savo matymą, reiškia šitoj knygeliai, kad Lietuva neįsivaikščiotų, aušroja nepriklausomybės dar tarybiniais metais. Tas visko, jūs žinot, jubiliejus buvo labai gražiai pašvestas ir taip toliau. Tris kartus šitoj knygeliai ir pavadinime, ir viduje, kad Lietuva neįsivaikščiotų. Reiškia, matymas buvo aiškus, kadangi būrai, kadangi, reiškia, vat, kaip sakant, istoriškai jau, reiškia, visa mažoji Lietuva neturėjo nieko bendra jau su Lietuva ir į ją įsiliejo tik kai kas ir tik labai nedaug. Tai va, kunigas Mikutavičius šitą mintį puoselėjo, kad galima išlaikyti tautą kaip solidarumu, nu vienovę, nu, reiškia, cementuojant visas grandis, neskirstant, nedalant, nesipjaunant, nesipurvinant vienas kito. Reiškia, kad lietuvis visada jaustų šitą lietuvybės jausmą ir taip toliau. Šito pagrindu 10 metų iškilo Mikutavičius iki Kauno, nu, garbės piliečio, iki ordinų kavalieriaus ir taip toliau. 8 metus, aš pasakysiu, iškilo su to mintim ir galiausiai pačios hierarchijos buvo, taip sakyt, kaip jūs žinot, ir nuimtas, ir mestas iš bažnyčios ir taip toliau, ir baigė, kaip žinot, dviejų budelių ir to organizatorius, kuris šiandien dar sėdi amžinam kalėjime, reiškia, mirtimi. Va, baigė gyvenimą, jūs įsivaizduojat, kokie skausmingi. Ir tada kilo judėjimas, iš tikrųjų, tas judėjimas apie 500 žmonių, jį prisirašė pas mus ir ministrai, ir veikėjai, ir mokslininkai, ir taip toliau, visi garbingiausi žmonės, ir taip toliau, ir mes išėjom į visuomenę organizuoti konferencijas, kviesti žmonės, nu, žiūrėti į savo lietuviškus deimančiukus, ką mes turim Lietuvoje gerų žmonės, ką mes turim gerą pasiekimą ir taip toliau, nustoti purvyną, drapščius, taip sakant, vienam ant kitų ir taip toliau. Ir mes suorganizavom
kelius ciklus spaustam, nu, konferencijų, jų buvo apie 50 įvairiuose miestuose, Rotušėse, miestų Vilniaus ir Kauno, ir universitetuose viso konferencija rektorių paremė, išėjo su tokia lozungas, pranešėjų buvo ten 50 daugiau įvairiuose iškia rajonuose, apimant net ne tik tai tokias kaip ten Utena, kaip ten, sakykime, Tauragė, ar Rokiškis, ar Panevėžys, Biržai, Klaipėda ir taip toliau, keli ciklai tų konferencijų ėjo. Aš turiu tas visas tezes ir tas visas persiūskit, pasižiūrėt, kaip žmonės, kokie pranešėjai ir taip toliau. Ir vat, ir auditorijos buvo atskiro atveju po 300, tuomet ar per Seime, reiškia, 2007 metais, čia turėjom konferenciją ir Muntianas, ir taip toliau Seimo, ir vyriausybės atstovai, diskusijos apie tą jau pirmasis savadas, ką iš visos tos plotmės Respublikoje tų konferencijų ir pakelimo žmonių. Ir laikraščios vietinios spaudoje, rajoninėje, tai buvo ryšku, bet nebuvo atgarsio mūsų bendroje presoje. Nei, reiškia, televizijoje, nei radijoje, nei spaudoje centrinėje tie dalykai kažkaip neįdomus ir visą laiką mes ir, žodžiu, į rezultatus emigracijos. Ir ta pati profesorė Stankūnė, tada akademijoje darėm tą konferenciją, mokslo akademijoje, reiškia, kalbėjo. Ir aš visą laiką sekiau tą skalę mažėjimo žmonių ir, reiškia, kad ar koks nors poveikis iš mūsų tų konferencijų yra realiai emigracijai. Ne. Daug kas va tuos klausimus per tas dešimtis konferencijų auditorijos ir skaitlingos sako, nu va ekonomika, nu va, reiškia, pagrindiniai dalykai, reiškia, geresnio gyvenimo noras ir taip toliau, ir vis tiek išvažinėjo. Jaunimo sparnas šitų konferencijų tarpe taip pat turėjom jaunuolius, reiškia, iš gimnazijų, iš studentų tarpo. Galų gale ir mūsų tas Šlaustas, kuris buvo prezidentas šitoj srity, reiškia, jaunimo organizacijų, irgi išėjo į verslą paskiau ir taip toliau jau nusiemino šito dalyko. Taip kad dvi klausimo pusės, kurios ir šiandien lieka sprendimo akiratį. Turim, reiškia, vieną sistematizuoti, turėti vieną centrinį kažkokį tai organą, kuris per visas vyriausybinės, per visas valstybės grandis, juk merai turėtų čia sėdėti, juk koks yra meras, jeigu iš jo išvažinėja. Reiškia, yra geras, sakykime, Kauno rajone, Makūnas, pas jį tik plaukia žmonės. Matijošaitis irgi bandė, reiškia, bando jau dabar traukti iš mirštančio Kauno per 20 metų, kuris mirė, reiškia, vis laipsniškai mažėjo. Dabar yra atgaiva, dabar yra žmonių, reiškia, pritraukimas, taip toliau. Žodžiu, kiekvienas žmogus gyvenime, kiekvienas dirbantis turi, nu, prie savęs traukti ir atsakyti už savo, jeigu tai iš tavęs bėga žmonės, jeigu iš to laivo, kaip sakant, dinksta, tai bloga yra sistemoje. Ir čia atskira viena grandimė šito dalyko, nemanau, kad galim suvaldyti, reiškia, ir konferencijas kaip ruošiam, taip ir dabar ruošiam, ir plečiam, visą kitą, dėkojam tiem žmonėm, kurie prisideda, bet kaip čia buvo parodyta ant to, kad vienas dalykas yra šnekėti, a kitas dalykas sudaryti realias tas sąlygas, kad žmonės iš tikrųjų iš čia nebėgtų. Skausminga yra prisimint, buvau 6 metų berniukas, kai iš kaimo mūsų išvažiavo, verkėm visi išlydėdami.
po 40 metų. Buenos Aires kongresas buvo, aš tos kongresos 14 pasaulinių dalyvavau ir kiekvienoj šaly susitikdavau su emigrantais. Sukvietė ten 42 tūkstančiai turėjo tada 72 metais lietuviškus pasus. A pusė jų jau, reiškia, senieji mokėjo kalbėti, jaunimas jau nekalba, kad jau kada jie tarpusavį kalbasi, dar lietuviškai jau negali suprasti, nei dinamiką, reiškia, tarimo šito ir taip toliau, žodžiu, jaučiasi nutautėjimus. Tas pats Jungtinės Amerikos valstijos. Ir, reiškia, šitose konferencijose, kurio aš norėjau persiųsti jum per rankas, kad jūs pasivartytumėt, jūs matot, kad ir Valdas Adamkus, ir Brazauskas, vienintelis iš prezidentų, kuris buvo šitoj grandy, kuris dar ateidavo į akademiją, kada tai, reiškia, retkartis arba jau į Politechnikos institutą. Suprantat, reiškia, valstybės ir visuomenės čia turi būti, nu, tokia jautri sąveika šitom klausimui spręsti, kad kiek tai sumažinti. O jau išvažiavęs atgal prikvietimas irgi be galo sunkus. Jau jis ten turi, jau su viskuo surištas ir grįžimo elementai yra tikrai nedideli. Ir dabar yra čia ir pas mus ir mokslo akademijos, skiros institutos, grįžusių, tai pasitobulinsiu. Bet šič yra problema. Ir mūsų ateitis, kurią čia dar kartą Stankūnė čia davė šitą pranešimą, nu, nerodo šviesios ateities. Vat šitas yra liūdna, nors daug daryta, daug visuomenės matyta ir šviesta ir taip toliau, ir reikia nenuilstamai ir toliau matyti, dirbti, ir čia ta rezoliucija, kad bus kažkoks tai organas, reikia, ir mažiau reikia save, nu, taip sakant, vienas kitą, taip daryti, kaip dabar televizijoje, reiškia, su šitais purvinais užsijima ir taip toliau. Vat vienu žodžiu, turi būti ir patrauka, turi valstybė būti seksy, patraukli. Tada mes neišnyksim. Ačiū. Aš nenorėjau. Ačiū, profesoriau. Dėkui. Dabar kviečiu Seimo narį Arminą Lydeką perskaityti pranešimą tema dvigubo pilietybė, didesnė Lietuva. Prašau. Ačiū, garbus profesoriai, akademikai, daktarai, Seimo nariai, mieli bičiuliai, ponios ponai. Savo pranešimą noriu pradėti pasakojimu apie vieną šeimą. Kaip žinot, kolegos, prieš 10 metų buvau Europos parlamento nariu, dirbau Europos parlamente ir dirbdamas ALDE liberalų frakcijoje turėjau vadą, frakcijos seniūną Graham Watsoną. Jis Jungtinės karalystės pilietis, vedęs Italijos pilietę. Tokioj mišrioj šeimoj šeima pasirinko turėti savo namus, gyvenama į tą tikrą deklaruotą plotą Prancūzijoje, Prancūzijos pietuose, Rivieroje. Darbo vieta tuomet buvo darbovietė tiek vieno, tiek kito Briuselyje, Belgijoje. Tai šeimai, ypatingai tiems dviems gražiems vaikams toje šeimoje, kokia iš tų valstybių turėjo būti vienintelė, išskirtina, nepakartojama, kurios pilietybė galėjo turėti. Tik tai tėčio Jungtinės karalystės, tik tai mamos Italijos, ar ten, kur mokinosi Belgijos pilietybė, ar ten, kur buvo deklaruota gyvenamoji vieta ir namai, tai yra Prancūzija. Atsakymas retorinis ir tikriausiai mes ilgai filosofuotumėm, ieškodami teisingo atsakymo į šį klausimą. Be abejo, tokia yra 21 amžiaus nūdienos realija. Mes galim diskutuoti, ar mums patinka, ar mums nepatinka, ar mes norim gyventi tokioj erdvėje ir tokiam pasaulyje. Tačiau tai yra faktas, nenuneigiamas faktas. Ir prie jo mes visi turim
prisitaikyt ir turim surast mums tinkamiausius sprendimus. Kiekviena valstybė, kaip ir mano papasakoto atveju apie Vatsonų šeimą, su malonumu ir nediskutuodama sutinka duot visai šeimai savo valstybės pilietybę, kad ta šeima būtų pririšta prie tos valstybės, ar Jungtinės karalystės, ar Italijos, ar Belgijos, ar Prancūzijos. Ir kiekviena valstybė suinteresuota, kiek įmanoma, kartosiu tą patį terminą, atsiprašau kalbininkų, pririšti kuo daugiau žmonių prie savo valstybės. Tas ryšys tiesiogiai teisiškai teisinantis tą pririšimą, tai yra pilietybė, tos valstybės paso turėjimas. Nenuostabu, plačiai aprašytas atvejai su Gerard Depardieu, prancūzų aktorium, kuris tik tais nenorėdamas mokėti mokesčių Prancūzijos valstybei, nuvažiavo į Rusiją ir iš karto Rusija pasiūlė jam pasą pilietybę, kurį jisai ir pasiėmė ir yra Rusijos pilietis šalia Prancūzijos piliečio. Manau, kad Lietuva nepadarė klaidos ir nieko neprarado, kad savo laiku buvo suteikta Lietuvos pilietybė Majai Pliseckajai, rusų balerinai, ar Šedrinui, ar kitiems įdomiems, kūrybingiems, veikliems žmonėms. Tuo valstybė tampa tiktais turtingesnė, tiktais didesnė, tiktais galingesnė. Mes labai aktyviai šiandien visi diskutuojam, kolegos, kaip išsaugot savo žmonės, ką padaryt, kad jie mažiau išvažiuotų, kad išvažiavę sugrįžtų. Bet su dideliu apetitu, netgi šitoje mūsų konferencijoje, šioje salėje, sėdinčiųjų tarpę matau, su dideliu apetitu rašom komentarus ir smerkiam tuos, kurie išvažiavo iš Lietuvos ir sakom, jie išdavikai, reikia atimti šių pilietybę, jie nenori kurti gerbūvio Lietuvoje. Na ir taip toliau visi kiti negatyvūs epitetai, negatyvūs pasisakymai. Vietoj to, kad ieškotumėm būdo, kaip palaikyti santykį su tais išvykusiais ir išsaugot galimybę jiems sugrįžt. Mes visi puikiai suprantam, netgi jeigu tie išvykusieji turės ir Lietuvos pilietybę šalia kitos galimai įgytos pilietybės ar Jungtinių Amerikos valstijų ar Jungtinės karalystės, Ispanijos, Airijos ar bet kurios kitos šalies, netgi jeigu jie ir išsaugos Lietuvos pilietybę, toli gražu ne visi sugrįš. Tačiau jeigu jie neišsaugos pilietybės, 99,9% kad jie tikrai nesugrįš, kaip ir jų vaikai ar kitų kartų palikuonys. Taigi pilietybė yra pats geriausias, teisingiausias teisinis ryšys su valstybe, kuris tas teisinis ryšys duoda kartu ir emocinį ryšį ir psichologinį, kartu ir kultūrinį ryšį, kalbinį, na ir ekonominį ryšį. Pirmiausia, noras padėti ką nors tai šalyje, jei turi pilietybę, investuotoje šalyje, na ir taip toliau, ir taip toliau. Pasigirsiu jums leidus, gavau neseniai Ispanijos karalystės ordiną, naujasis ispanų karalius nusprendė pirmąjį lietuvį apdovanot ordinu, tai tas pirmas lietuvis buvo Arminas Lydeka, tai jau pasigyriau, čia taškas. Bet kodėl kalbu apie ordinus? Netgi ne pilietybė, o ordinas, kaip pavyzdys, vienos ar kitos valstybės gautas, iš karto sukuria tam tikrą ryšį, kad na, tu nori kažko prisidėti prie tos valstybės, tu nori kažką gero padaryti tai valstybei, nes turi ryšį su ta valstybė. Tad koks ryšys, milžiniškas, didžiulis ryšys yra pilietybė. Užtat tos diskusijos,
kartoju, dar kartą atsiprašau visų, pakankamai negatyvios diskusijos laikant išvykusius kažkokiais blogiečiais mūsų valstybei, niekur neveda. Užmirškim tokius dalykus ir bandykim kuo geresnį, kuo artimesnį, kuo jaukesnį ryšį išsaugoti su visa lietuvių išeivyje. Tad koksgi yra tas teisinis reguliavimas dėl dvigubos pilietybės? Šiandien visos demokratinės valstybės aktyviau, daugiau aktyviau, mažiau aktyviau keičia, koreguoja savo teisinį reguliavimą, kas susiję su pilietybe. Pakankamai atidžiai išnagrinėjau visų demokratinių valstybių. Pirmiausia, tai yra ES valstybės, Izraelis ir JAV pilietybės įstatymus, konstitucijas ir tendencijas, kokia kryptim einama. Galiu atsakingai, drąsiai pareikšti, šiandien Lietuva griežčiausiai iš visų šių mano išvardintų valstybių reguliuoja dvigubos pilietybės statusą. Griežčiausiai reguliuoja. Tai yra galimas, tačiau labai retais atvejais tik tam tikros išimtys. Tendencijos vėlgi, kolegos, kituose kraštuose, kituose valstybėse, demokratinėse, kalbam tik apie tokias, nes Lietuva lygiuojasi tik į tokias, nekalbu apie Vietnamą, apie Rusiją ar apie kitas valstybės. Tendencijos yra, kad keičiasi įstatymai, koreguojami ir be abejo visi liberalėjimo kryptim. Dviguba pilietybė plačiau ir plačiau įteisinama visose valstybėse. Nei viena valstybė iš mano išvardintų demokratinių valstybių nežengė priešingų kelių žingsnio. Kad, na, galbūt apribokim, kažkokios negeros tendencijos, na, kažkas blogo pasaulyje dedasi, pakoreguokim savo pilietybės įstatymą, užkirsdami kelią kažkokiai kategorijai žmonių turėti dvigubą pilietybę. Tokios šiandien yra teisinio reguliavimo tendencijos, kas susiję su pilietybė. Galiu trumpai neįsiplėsdamas, labai noriu sutaupyti, kaip pranešėjas, laiko diskusijom, neužimti viso laiko, tačiau vis dėlto dėl teisinio reguliavimo noriu atkreipdėmėsi ir į tą istorinę retrospektyvą buvusią tarpukario Lietuvoje, toje Lietuvoje. Tad pirmas pilietybės įstatymas 19 metų leido dvigubą pilietybę. Kitas pilietybės įstatymas 22 metų jau nebeleido dvigubos pilietybės. Tačiau pakankamai greitai 28 metais buvo naujas pilietybės įstatymas, kuris jau leido pakankamai nemažai išimčių, iš esmės neleisdamas dvigubos pilietybės. Na ir dar daugiau išimčių buvo naujajam 38 metų pilietybės įstatyme. Mes Lietuvoje turim konstituciją, padėję ranką, ant kurios mes Seimo nariai prisiekėm, tačiau manau, kad šioje garbingoje auditorijoje, šioje salėje susirinkę ponai ponios pasakys, kad kiekvienas iš čia susirinkusių gerbė konstituciją ir stengiasi jos maksimaliai laikytis pagal savo supratimą. Mes konstitucijoje rašėm 12 straipsnėje, kad dvigubo pilietybė negalima. Na, išskyrus tam tikrus atvejus. Tad tiek, kiek leidžia konstitucija, mes, politikai, Seimo nariai, bandom keisti pilietybės įstatymą ir padaryti maksimaliai daug tų išimčių, tiek, kiek tai neprieštarauja konstitucijos 12 straipsniui. Tačiau įteisinti dvigubos pilietybės konstitucijos 12 straipsnis neleidžia. Ir čia nebenorėčiau, kad mes vėl ir vėl, kaip tuos 20 metų pradėtumėm diskutuoti, na, bet reikia ieškoti formų, reikia ieškoti būdų, kaip dar išplėst pilietybės įstatymą, nekeičiant konstitucijos. Praėjo metas šioms diskusijoms. Manau, net ir patys didžiausi optimistai turiu omeny, kad tie, kurie galvoja, kad galima pakeisti įstatymą, nepakeitus konstitucijos,
įteisinti dvigubą pilietybę. Manau, jau turėjo laiko ir progos suprast, kad įteisinti dvigubos pilietybės konstitucija mums neleis. Kad pakeis, priminsiu, tiesiog teisinę dogmą, kad pakeis konstitucijos 12 straipsnį, reikia tautos referendumo. Turi spręsti visą tautą. Negali nuspręsti vien politikai, tai yra tautos atstovybė Seimas. Negali priimti sprendimo, kadangi tai yra pirmo konstitucijos skirsnio straipsnis. Na, o dėl referendumo sušaukimo, čia jau yra daug klaustukų. Mes, liberalų sąjūdis, kaip partija, iškėlėm šią iniciatyvą su Seimo rinkimais kartu surengti į referendumą dėl 12 konstitucijos 12 straipsnio keitimo. Tam, kad referendumas laimėtų, be abejo, turi būti visiškas susiklausimas tiek visų didžiųjų politinių partijų, tiek ir visuomenės, bendruomenės, nevyriausybinių organizacijų, tiek dirbančių Lietuvoje, tiek dirbančių ir užsienyje. Na ir čia iškilo tam tikrų abejonių ir pirmiausiai atsuko savo žvilgsnį į pasaulio lietuvių bendruomenės atstovus, kurie ir šioje mūsų konferencijoje dalyvauja, kurie po diskusijų nusprendė, kad referendumui nepritarė. Ir referendumas neįspręs šios problemos. Na, o visi suprantam, kodėl toks buvo priimtas PLB sprendimas. Todėl, kad buvo daugiau negu daug abejonių tokio referendumo sėkme. Na, ir galim tikrai suprast tokius nuogastavimus. Tačiau tiesiog skliausteliuose paaiškinsiu, kad jeigu jis būtų nesėkmingas, tai tiesiog liktų status quo. Tai niekas nepablogėja. Tokiu atveju, na, nepagerėtų situacija, bet ir nepablogėtų situacija, liktų status quo. Tačiau, neturint palaikymo visų politinių partijų, neturint palaikymą pirmiausia pasaulio lietuvių bendruomenės, be abejo, kad ši iniciatyva pristabdyta. Keičiam įstatymą maksimaliai, kiek įmanoma, keičiam pilietybės įstatymą, nekeisdami konstitucijos. Nekeisdami konstitucijos. Žengiam ir aš drįščiau vertinti, pirmiausia kreipiuosi į kolegą Seimo narius, matomai, kad paskutinį žingsnį praeitais metais, praeitų metų pabaiga, šių metų pradžia, teisingiau atsiprašau, praeitų metų pabaigoj, kaip tik pakeisdami pilietybės įstatymą, ir jį pakoreguodami taip, kad vaikai gimę užsienyje ir gimimu gaudami kitos valstybės pilietybę neturi teisinės pareigos sulaukę 21 metų apsispręsti, kurią vieną pilietybę pasirenka, o turi teisę, jeigu patys to nori, visą gyvenimą turėti dvigubą pilietybę. Na, tai dar viena išimtis sukurta pilietybės įstatyme ir iš teisinės pusės žvelgiant ryšiau teik, kad jau tai yra maksimaliai išnaudotas pilietybės keitimo įstatymas, nekeičiant konstitucijos. Be abejo, šis pakeitimas yra labai esminis, labai globalus. Politikai padarė milžinišką darbą į teisinę tokią nuostatą, nes be abejo, visi mes net nebūdami teisininkai suprantam, kad tai yra ne vienai kartai, ne tam tikrai piliečių grupiai, o tai yra ir kitoms būsimosioms kartoms, nes tas pilietis vaikas, kuris galės pasilikti savo Lietuvos pilietybę, šalia galbūt turimos ir kitos pilietybės, jisai gimdys vaikus, kurie jo kaip piliečio vaikai taip pat turės Lietuvos pilietybę, taip kaip to piliečio vaiko vaikai, vaikaičiai, vaikaičių, vaikaičiai ir taip toliau galės turėti Lietuvos pilietybę. Tad yra, na, labai didžiulis žingsnis padarytas ir iš esmės keičianti situaciją, tačiau kartoju, na, tai nėra globalus pilietybės dvigubos pilietybės įteisinimo faktas ir tai neprieštarauja Konstitucijos 12 straipsniui.
Savo pastebėjimą dėl to globalaus dvigos pilietybės įteisinimo ar nenoro įteisint, galiu išsakyti, skirdamas kelias sekundės tam. Manau, kad yra daroma esminė klaida tų žmonių, kurie prieštarauja, matant globalius geopolitinius iššūkius, matant šalia Lietuvos sienų, ne per toliausiai nuo Lietuvos sienų, vykstančius karus, karinius konfliktus, pabėgėlių srautus ir taip toliau, yra baimė, kad Lietuvai negeranoriški asmenys įgis Lietuvos pilietybę ir kaip Lietuvos piliečiai galės įtakot Lietuvos politinį gyvenimą. Nesuprantant ir čia darant esminę klaidą, niekas niekados nėra siūlęs kažkokia lengva forma kažkam tai gauti Lietuvos pilietybę. Kalba eina tik tais, ar Lietuvos pilietis, tas asmuo, kuris šiandien turi Lietuvos pilietybę, ateityje, na, jei jis gaus kitos valstybės pilietybę, norėdamas dirbti, gyventi, ar mišlę šeimą kurti, ar dar kažkas tai tokio, ar jis išsaugos Lietuvos pilietybę. Tad visi tie argumentai dėl lojalumo valstybei, dėl potencialių Lietuvai nelojalių asmenų galėjimo gauti Lietuvos pilietybę ir kenkti Lietuvos valstybei, yra niekiniai, nulio verti. Nes tokie asmenys, jei jie nelojalūs, jie nori kenkti, jie ir šiandien turi Lietuvos pilietybę. Kalbam ne apie gavimą pilietybės, o apie išsaugojimą pilietybės. Gerbiamas tai pranešėjau, laikas jau apvalinuosi viskas, ačiū akademikė, porą sakinių ir pabaigiu. Tad esminė ta klaida, kviečiu visus suprast, kas slypi po platesnio dvigubos pilietybės įteisinimo. Ir, kolegos, ką dar, nors ir viršydamas savo laiko limitą, noriu pasakyti, mes pirmiausia politikai, bet kartu ir visa visuomenė turi remti šią nuostatą, požiūrį į dvigubą pilietybę teisinę prasme. Pavyzdys Jungtinės Amerikos valstijos, kurios nepripažįsta iš esmės dvigubos pilietybės, kaip žinot, priesaikoj asmuo gaudamas Amerikos pilietybę pasako, kad atsisako ryšių nuo bet kokių kitokių sąsajų su kitų valstybių pilietybėmis. Ir šalia to Amerika, teisiškai nepripažindama dvigubos pilietybės, turi požiūrį, kad pripažįsta tik savo pilietybę ir visiškai nesigilina, ar asmuo turi kitos valstybės pilietybę ar neturi. Tai jo asmenis reikalas. Amerikai, Amerikos pilietis, tik Amerikos pilietis ir nesvarbu, ar turi. Reikia, kad mes ir Lietuvoj, ir politikai, ir valdininkai ugdytumėm tą požiūrį, atitinkamai reikėtų šiek tiek ir teisinę bazę pakeisti, kad mes į Lietuvos piliečius žiūrim kaip į Lietuvos piliečius. Nesvarbu, ar jie turi ar neturi kitos valstybės pilietybę. Ačiū ir labai atsiprašau, kad viršėjau skirtą laiką. Trumpą klausimą galima? Ačiū labai, be klausimų jau mes labai nuo darbo tvarkės atsiliekame. Labai konkretus ir trumpas. Ir tik tiek, kad mes su pirmininku pašnekėjom, kad... Ne, tikrai ne. Diskusijos bus, galėsite pasisakyti diskusijų metu, o dabar mes kviečiame kitą pranešėją, kuris atvyko net iš Rygos į mūsų konferenciją, tai pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos narys Rolandas Žalnierius ir jo pranešimo tema pasaulio lietuvių bendruomenės tikslas – lietuvių vienybė. Prašau. Labadiena, gerbiami Seimo nariai, akademikai, svečiai, konferencijos organizatoriai. Tikrai šiandieną malonu yra būti čia, dalyvauti. Ir kad tokios temos yra gvildenamos ir pas pagrindinis mūsų tikslas šiandieną nediskutuoti tom temomis, kurios šiandieną buvo liečiamos, bet paprasčiausiai supažindinti su pasaulio lietuvių bendruomenės tikslais, kad mes vienime lietuvybę pasaulyje ir ką mes veikiame, nes iš tikrųjų yra gražaus jaunimo ir čia yra dauguma žmonių, kad jie nežino mūsų veiklos. Taigi, tikrai mūsų yra daug pasaulyje. Net 44 kraštai turi lietuvių bendruomenės, kurios, o būtent mūsų
pasaulio lietuvių valdyba jungia visus lietuvius. Ir kas 3 metai yra renkamas Seimas, į kurį atvyksta pasaulio lietuvių valdybos nariai, kraštų pirmininkai, kraštų jaunimo pirmininkai ir bendruomenių rinkti atstovai palei deleguotų skaičius. Ir yra išrenkama PLB valdyba, PLB kontrolės komisija ir konfliktų sprendimo komisija. Iš tikrųjų, turime daug darbo, nes tikrai daug lietuvių yra ir daug klausimų. Matote, išrinkta yra 2015-2018 metų valdyba. Matote kraštus, nebekomentuosiu iš kur. Pasaulio lietuvių bendruomenės atstovybė Vilniuje ir plus pasaulio lietuvių įkurta bendruomenės asociacija Lietuvoje. Jie atstovauja valdybos narė Vida Bandis, tikrai jums pažįstama. Esam dėkingi jai už tikrai nuoširdų darbą. Taigi, PLB pirmininkė, PLB valdyba ir jaunimo pirmininkai pirmoji eiliai turi savo komisijas. Šiais metais buvo konkrečiai renkamis žmonės į konkrečias komisijas, tai yra švietimo, pasaulio lietuvių viešųjų ryšių, specialių projektų organizavimo ir teisiniai reikalai, kurią pats kuruoju, kultūros, pasaulio lietuvių plėtros, atstovybė, ekonomikos, finansų ir lėšų telkimo, sielovados ir Pietų Amerikos. Na, sulaukiam iš tikrųjų labai daug darbų ir aš net negalėčiau per tokį trumpą laiką gilintis ir irgi taupau laiką. Pasaulio lietuvių bendruomenė 15 Seimo pateikė rezoliucijas dėl pilietybės išlaikymo, dėl dvigubos pilietybės, dėl balsavimo internetu, dėl balsavimo aktyvumo per rinkimus, dėl demokratinių vertybių saugojimo, dėl solidarumo ir paramos Ukrainai, dėl vasario 16 gimnazijos, dėl pasaulio lietuvių bendruomenės fondo, dėl pasaulio lietuvių leidybos, dėl komunikacijos, dėl profesinės veiklos Lietuvoje, dėl vardų ir pavardžių. Na, pasaulio lietuvių bendruomenės ryšys su Lietuva. Tiesioginis ryšys su tautiečiais Lietuvoje, Lietuvos Respublikos Seimo ir pasaulio lietuvių bendruomenės komisija, Užsienio lietuvių reikalų koordinavimo komisija, Užsienio lietuvių departamentas, švietimo ministerija, Užsienio ministerija. Na ir Vilniaus universitetas, lietuvių namai ir, aišku, bendradarbiavimas su savivaldybėmis ir kitomis institucijomis, kur tik tai galėdami. Tikslai. Telkianti, jungianti ir vienijanti lietuvių organizacijas, dėmesys lietuviškai kultūrai ir lituanistiniam švietimui, bendradarbiavimas su Lietuvos institucijomis, patarti Lietuvos Respublikos vyriausybei bei Seimui išeivijos klausimais, pasaulio lietuvių bendruomenės teikimo įvaizdžio formavimas Lietuvoje ir pasaulio žiniasklaidoje bei Lietuvos visuomenė. Įtankinga pasaulio lietuvių bendruomenės atstovybė Vilniuje. Visomis savo galimybėmis stiprinti Lietuvą. Pasaulio lietuvių bendruomenės finansiškai stipri. Leidžiamas spausdintas žurnalas Pasaulio lietuvis. Tik vienybėje glūdi mūsų stiprybė. Planai ateities. Aišku, norėtumėm, kad jie būtų šaunus ir kad Lietuva kartu dirbtų su pasaulio lietuviais. Pasiruošimas Lietuvos atkūrimo šimtmečio paminėjimui ir vienas jungiantis visus renginys ar akcija, pilietybės išlaikymo klausimas, apklausa ir statistika, kur yra jau įvykdyta. Akcija registruokis ir balsuok 2016 metais Lietuvos Seimo rinkimuose. Komunikacijos tobulinimas tarp ir su lietuvių bendruomenėmis, pagalba besikunčiarėmis Lietuvos bendruomenės ir lietuvių bendruomenių stiprinimas, įvairūs projektai, akcija kalbėk teigiamai būtent apie Lietuvą, jos tautiečius ir nesvarbu, kur be gyventum. Akcija Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečio remimo fondas, lankymasis lietuvių bendruomenių renginiuose, pasiruošimas 2018 metų dainų ir šokių šventei. Apklausa, kodėl norėtume išsaugoti Lietuvos Respublikos pilietybę tapų šalies, kurioje gyvenate piliečių. Buvo labai plačiai pateikiama internetu ir visom informaciniam technologijom, kur tik tai galėtų, atsakė 2900
vienas žmogus ir paliai skaičius matėte, kad žalia spalva, galimybė įsaugoti daugiausia prigimtinę teisę likti savo tėvinės piliečių, galimybė dirbti, kurti savo verslą abiejose šalyse, galimybė ateitie grįžti į Lietuvą, gyventi ir dirbti, galimybė ginti Lietuvos interesus savo gyvenamoje šalyje, galimybė dalyvauti Lietuvos rinkimuose ir taip prisidėti prie artimųjų Lietuvos gerovės, galimybė keliauti bei vizitui daugiau pasaulio šalių, galimybė padėti Lietuvai per savo gyvenamos šalies vyriausybės institucijas, kuriuose galima dirbti tik turint to šalies pilietybę. Na ir paskutinė galimybė būti ilgesnį laiką Lietuvoje, Lietuvos vizito metu. Irgi jau kolegos rodė statistiką, tik tai galime pamatyti, kad jį auga. Ir migracijos departamento duomenimis mes matome, kokia yra situacija. Tai galėtų būti bendri mūsų projektai. Visų lietuvių šventė Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo šimtmetis skiriama kartu, pristatome Lietuvą pasauliui. Turime dar, matote, ten smulkiau parašytą idėjų, roko operą, Andriaus Mamontovo aplink pasaulį, Lietuvos dienos įvairiuose pasaulio minėjimuose, knygą, PLB per 25 nepriklausomybės Lietuvos metus, pasiruošimas 2018 metų dainų ir šokių šventėj, akcija registruokis ir balsuok, na ir tos, kur aš jau truputėlį buvau minėjęs. Artimiausiai mūsų darbai, tai pasaulio lietuvių bendruomenės ir pasaulio lietuvių jaunimo sąjungos pirmininkų suvažiavimas 2016 metais Liepos 15-17 dienomis Ukmergyje. Na ir renginių kalendorius, tik atkreipiu, gal nepristatinėsiu dėl laikos tokios visus posėdžiai, kur kas vyksta. Kuo gali būti pasaulio lietuvių bendruomenė jums naudinga? Yra įkurta pasaulio lietuvių bendruomenės asociacija Lietuvoje bendrų projekto vykdymui. Tai yra nevyriausybinė organizacija, su kuria galima teikti. Bendri renginiai, klausimų sprendimai, represuotuoja LB 44 šalyje, šalis jau 65 metus, tikslinė informacijos sklaida, būrenti lietuvius po pasaulį. Na ir tegu lietuvybė mus vienyje kaip krepšinis. Kviečiame bendradarbiauti ir pristatau dar mūsų jaunimui ir žmonėm, kad jie nežino pasaulio lietuvių žurnalo, kur išleidžiamas 10 leidinių per 12 mėnesių ir kaina yra Europoje 45, galimybė reklamuotis ir pažinti mus. Ačiū Jums. Ačiū pranešėjui. Taip pat ir už sutaupytą laiką. Ir kviečiu kolegą Daumantą Matulį kitam pranešimui. Daumantas Matulis, Vilniaus universiteto biotechnologijos instituto skyriaus vedėjas ir jo pranešimo tema ir jo patirtis paties grįžimo gyventi į Lietuvą pavyzdžiai ir iššūkiai. Prašau. Išdavo ilgo buvimo Jungtinėse valstijose, naudoja kitą operacinę sistemą, negu mes įpratę esat. Prašau, Daumantai. Tuoj tikiuosi pasijungti sėkmingai ir viską. Tai gerbiamas ponės ir ponai, labai ačiū už pakvietimą pasisakyti, pabandysiu ir sutaupyti šiek tiek laiko ir dėl to, kad daug kas labai buvo jau pasakyta. Tai visų pirma, aš manau, kad labai gerai, kad mes aptarinėjame šitą problemą, kad mes diskutuojame, kad tai yra tikrai svarbu, nes tai yra viena iš didžiausių problemų Lietuvoje, tik taip žiūrint šiek tiek. Bet man atrodo, aš tai labai optimistiškai žiūriu į situaciją, į ateitį, aš noriu pasakyti kai kurios argumentus už tą požiūrį ir man neatrodo visai situacija tragiška, nors skambėjo daugumo neigiamos nuomonės. Ir galbūt tas gyvenimas Jungtinėse valstijose, kur 12 metų praleistų juose, man kažkaip padėjo labiau vertinti Lietuvą, aš matau daug kur tikrai, galbūt be reikalo, trupučiukas smulkmeniškas problemas nagrinėjom
ir nematom didesnio vaizdo, kad situacija tikrai ilgame periode nebūtinai yra tokia liūdna, kaip daug kur buvo minėta. Na, čia aš tiesiog šiandien paėmiau statistiką iš Forbes'o, kiek Lietuvos žmonių yra išvykusių. Iš tiesų mes vieni tarp lyderių tą neigiamąją prasme, bet toli gražu ne lyderiai. Ir matote, kad ir Airija, Naujoji Zelandija, Portugalija, Meksika, net Liuksemburgas turi daugiau išvykusių žmonių gyvenančių užsienyje, negu kad Lietuva. Mes su Lenkija stovim panašiai. Tačiau aišku, jeigu pasižiūrėtumėm į demografinę situaciją, kartu ir mirtingumą mūsų neigiamą, į tą bendrą situaciją mūsų nėra labai pozityvi ir mums būtinai reikia apie tai galvoti, apie tai kalbėti. Pirma, noriu porą žodžių pasakyti apie mokslą. Kadangi esu mokslininkas, man labai tai yra aktuali tema ir iš čia galima keletą pavyzdžių pateikti. Tikrai mokslas tampa vis labiau tarptautiškas Lietuvoje. Dar labai lietai, bet judame teisingą linkmę. Aš labai matau daug teigiamų pavyzdžių. Atvykstančių mokslininkų didėja, gerėja situacija. Štai ir šiandien jau yra pastatyti Jungtinės gyvybės mokslo centras, fizinių technologinių mokslo centras. Jie bus tik atidaryti kovo 15. Mes dirbsime vienam iš jų ir va šiandien mano laboratorijos sunkvežimis važiuoja į tenais, kaip sakyt, keliamės. Tai dar ir tik pati pradžia, mes negalim sakyti, kad jau kažkokių rezultatų norėtumėm turėti. Tokios asociacijos kaip Futura Scientia ir Vita Scientia vienijančios lietuvių mokslininkus užsienyje ir nors jos gal nėra labai didelės, bet gan aktyvios. Štai Vita Scientia organizuota konferencija dabar, į kurią per naujosius metus suvažiavo virš 300 žmonių ir iš Anglijos jaunimas pasisakė, pasakojo apie savo tyrimus. Vyksta labai aktyvus studentų bendradarbiavimas. Va, mūsų asociacija Futura Scientia sudarė daugiau kaip 500 mokslininkų duomenų bazę, kurie yra pasaulyje iš šiuo metu. Ir su jais palaikomi ryšiai, mano studentai važiuoja pas juos, bendradarbiauja. Yra įsteigto Švietimo ministerijos mokslo mokslininkams lietuviams premijos padaromos galimybės jiems atvykti, sudaromos. Viena iš didžiulių bėdų yra tai, kad mokslas kol kas labai silpnai remiamas verslo Lietuvoje. Tai čia tiesiog labai ryškiai matosi, jeigu jungtinėse valstybėse žymiai ryškiau mokslą remia verslas, tai pas mus dėja, jisai dar verslas yra labai sunkioj situacijoje. O valstybinį finansavimą labai trukdo labai didelis biurokratiškumas ir ten yra visa eilė problemų, kur daug kartų yra diskutuota. Ir kur tikrai galima judėti teigiamą linkmę. Ir man atrodo, yra tam tikrų žingsnių visai neblogų. Bet aš noriu pasakyti, kad norinčių grįžti mokslininkų yra daug. Aš pats pažįstu kelias dešimtis, manęs nuolatos klausinėja apie galimybės įsikurti tame mūsų kuriamam gyvybės mokslo centre. Ir aš manau, kad bus grįžtančių. Ir netgi tas 5 kartų atlyginimo smukimas, kurį ir man teko išgyventi, jis nėra kažkokia visiška katastrofa, o realiai paskui atsiperka per kitas iš kitų pusių. Na, o jūsų noriu paklausti, kas iš jūsų žinote Česlovą Venclovą arba Virgį Šikšnį? O jie yra pasaulinio lygio mokslininkai, bet galiu garantuoti, kad turbūt niekas nežino. Ir pavyzdžiui, Česlovą Venclovą, jisai laimėjo 2008 metais pasaulio čempionatą baltymų struktūrų nuspėjimo. Tai aplenkė visus Harvardus, Stanfordus, 150 pasaulio universitetų. Bet spaudoje apie tai nebuvo, kaip sakyt, pirmam puslapį nebuvo teigiamos žinios. O reikėtų, tokios žinios jos padėtų didinti pasitikėjimą mumis pačiais, kad tai yra tikrai svarbus atradimai padaryti. O Virgio Šikšnio atradimai praeitų metų yra įrašyti Cell žurnale tarp 10 svarbiausių, tų, kurie tų metų buvo atlikti vienoje genų terapijos srityje. Na, toks pavyzdėlis buvo toks lietuvių grįžimo į tėvinį informacinis centras. Mes jo rėmėmės nemažai, ateidom, diskutuodom, čia Gedimino prospekte, tiesiai priešai Seimą buvo. Tik 3 darbuotojai, kaip sakant, bet jie uždarytas taupimo tikslais. Ir gaila, tai tokio tipo galėtų būti organizacijos ir jos dabar perkelta į užsienio reikalų ministeriją, ten jau reikia praeiti pro apsaugą, ten jau taip tiesiog neužeisi, nepadiskutuosi tojomis problemomis, kai esi tiesiog atvykęs savaitėj
O aš užeidavau, pasikalbėdavau, o man neiškils, pavyzdžiui, nereikės mokėti mokesčių, kai aš čia sugrįšiu už mano Amerikos pajamas, ar dar kokių žmonės turi šimtus klausimų. Ir ta galėtų padėti Lietuva. Yra tokie lietuvių gyvenusių užsienį visuomeninį organizaciją sugrįžus, kurią aš kaip ir bandau atstovauti. Ir aš porą nuotraukų norėjau parodyti. O čia mes šokiuose šokame tautinius šokius Amerikoje ir vykome į visas jungtinėse valstijose vykusias dainų šventes ir šokių šventes iš Lietuvos, kaip atskiras kolektyvas. Ir tai yra visi yra praktiškai sugrįžę iš Lietuvos. Ir ten gimė lietuviai, jau jie amerikiečiai, kai kurie ir nebekalba lietuviškai, buvo atvykę į Lietuvą ir tai dalyvavo šokių šventėse čia. Yra dideli būrei, va čia mūsų vienas iš susitikimų Palangoje į vasarą. Tai yra tikrai tų sugrįžusių yra nemažai. Čia mūsų organizacija susitinkam su prezidentu Valdo Adamkumi, dalyvavome vaikų namų švaros akcijose darom ir taip toliau. Kai pažiūriu į spaudą, pavyzdžiui, mūsų, pas mus visa spauda, iš esmės, reikėtų ją laikyti bulvarinę, todėl kad visa spauda leidžia nepasirašytus komentarus. Tai iš esmės yra šiukšlynas, kur rašoma daugybė negražių nuomonių ir jas kažkodėl netkreipiamas dėmesys gana plačiai. Todėl kad tenais gali netgi būti iš užsienio siunčiamos tos žinutės ir visokie troliai dabar labai gerai viską žinom. Tai tiesiog privaloma yra, kad spauda būtų rimta, jie neturėtų būti komentarų nepasirašytų. O jau užsienį labai daug visi rimti leidiniai nuo to nuėjo. Tai ir kita bėda yra labai jau visada pabrėžiamos tik neigiamos žinios. Ir sako, jeigu tik tai kalbėsi teigiamai, tai nieks nepirks. Ir tam yra šiek tiek tiesos. Todėl jie yra, jeigu verslo įmonės, tai gal reikalingas valstybinis laikraštis. Aš prezidentūroje šitą idėją, kai iškėliau, tai taip, nu, kreivai buvo pažiūrėta ir ypač spaudos atstovai labai nepatenkinti. Bet aš manau, kad mes, vat, pavyzdžiui, žiūrim Panoramą ir nors jinai nėra populiariausia žinių laida, bet tikrai yra šauniausia informacinė laida, gražiai pateikianti, be visokių tenais tas tą papjovė ir taip toliau, kaip sakom, ir avarija tokia įvyko. Tai labai norėčiau, kad į daugelį problemų esančių pasaulyje žiūrėtumėm optimistiškai. Štai kaimo miesto situacija, mes žinom, kaimas nyksta, yra tikrai didelės problemos. Bet aš buvau Šiaurės Dakotoje, miestelėje 15 tūkstančių žmonių jame gyveno. Neliko nei vieno žmogaus. Buvo tenais trys mokyklos, bankas buvo daugybė verslo. Nėra nei vieno žmogaus. Viskas yra išmirę. Visi yra išvažiavę. Tai tokių dalykų yra ir Jungtinėse valstijose. Ta prasme, kad tai nereikia suabsoliutinti, bet jeigu mes sugebėsime Vilnių kaip didmestį išvystyti, būtų ne taip, būtų vienas iš variantų. Ir jeigu mes galvotumėm, kad čia taip greitai per dieną mes turime ekonomiką pastatyti, tai tada kokia buvo prasmė, pavyzdžiui, kovot partizanams miške, kurie bandė išsaugoti tą Lietuvą mūsų buvusią. Jeigu taip viskas būtų per staigiai, tai tos ir prasmės nebūtų. Todėl aš manau, kad mes praradom per sovietmetį ir versliškumą savo, ir iniciatyvumą, ir daug tų dalykų. Ir dėl to reikia dabar žmonėm ir išvažiuoti, ir tenais pasisemti žinių, ir... Bet labai norisi, kad būtų kuo daugiau patriotų, kurie grįžtų. Taip pat man labai yra svarbus ryšys su karo išvarytais išeiviais. Pačiam teko vienerius metus būti Jungtinių valstijų lietuvių bendruomenės pirmininku Filadelfijoje. Ir man tas, aš ten tiek daug išmokau iš jų, tie 300 dipukų, kaip juos vadinam, buvo nu, tiesiog tokios šviesios asmenybės ir tiek daug... Toks jų buvo, nu, labai gražus bendravimas, tai man, aš to pasilgstu grįžęs, bet sakyčiau, kad mes tiesiog turim mokytis to ir bandytumėm. Tai noriu ir pasakyti ačiū ir pasaulio, ir Jungtinių valstijų lietuvių bendruomenėms, kurios stengiasi. Na ir pačiai pabaigai tiesiog paprastą palinkėjimą, kad kovo 11-oji mums atvėrė pasaulį, o iš tėvynės išvaryti išeiviai saugojo lietuvybę už jūrų, pagaliau galėjo grįžti. Ir kurkime Lietuvą kartu ir saugokime laisvę. Ačiū. Ačiū Daumantai už tokį pozityvų pasisakymą.
Ir žinoma, turbūt mūsų konferencija būtų nepilnavertė, jeigu neišsakytų savo minčių Migracijos komisijos pirmininkas Valdas Vasiliauskas. Prašau. Ačiū, prezidente. Iš tikrųjų, konferencija eina į pabaigą ir puikus buvo mokslininko pasisakymas, kurį aš galbūt prisiminsiu pabaigoje savo kalbos. Aš pavadinau savo pranešimą, ar atrems Lietuva didžiąją nekarinę grėsmę. Lietuvos piliečiams nereidžiama pamiršti vieno nedraugingo kaimino keliamų hibridinio karo ar atviros agresijos grėsmių. Nepasakytum, kad be pagrindo. Tačiau kai kurie Lietuvos politikai nebeišmanytų, ko griebtis, jeigu paranka neturėtų šių grėsmių ir galimybių periodiškai, ypač prieš rinkimus, sukelti gazdinimo karu isteriją. Gal todėl jie nemato paties didžiausio nekarinio pavojaus, kuris jau senai pakibęs virš Lietuvos. Kitados man milžišką įspūdį padarė Lietuvių fronto bičiulių į Laisvę fondo Čikagoje išleista profesoriaus įžymaus išeivijos atstovo Adolfo Damušio nedidelė, tačiau nepaprastai talpi knygutė. Tai buvo įspausdinta Romoje pasakyta Lietuvių katalikų mokslo akademijos suvažiavime 87 metais skaityta paskaita. Lietuvos gyventojų aukos ir nuostoliai antrojo pasaulinio karo ir pokario metais. Tai buvo niekur neskalbta informacija, sulasiota iš įvairiausių šaltinių spaudos, nors autoriui sovietiniai archyvai nebuvo prieinami, o komunistų cenzūruojama spauda, kaip Velnias kryžiaus, vengė holokausto aukų žydų temas, o tuo labiau tabu buvo sovietų genocidas. Apskaičiavimus sunkino ir tai, kad daugelis keitėsi Lietuvos teritorijos ribos, taigi ir joje gyvenusių žmonių skaičius. Ir vis dėlto Damušis pasitelkęs įvairius statistikos metodus, pirmasis atskleidė paslaptį – dviejų sovietų okupacijų ir nacių aukų skaičių. Sovietinis genocidas – 473,185 piliečiai. Tai sudarė 12,77%. Nacių holokausto ir baudžiamųjų veiksmų aukos – 210,000, 5,66%. Emigrantai ir repatriantai – 320,000 žmonių, 8,63%. Iš viso Lietuva antrojo pasaulinio karo ir pokario metais neteko 1,3185 žmonių, 27,06%. Nūnai nebereikia tokio užsispyrusio tautos netekčių metraštininko. Lietuvos nuostolių prarastų žmonių suvestinės skelbė Migracijos departamentas, Statistikos departamentas, jos visiems prieinamos. Niekos jomis per daug nesistebi, net ir tada, kai emigravusių per metus skaičius primena didžiasias deportacijas į Sibiro vergų stovyklas. Tarkim, 2010 metais po nakties reformos iš Lietuvos pabėgo 83,000 žmonių. Tai absoliutus rekordas. Po tokio nukraujavimo 2012 metais, 12 metų antrąją ketvirtį, mūsų liko mažiau nei 3 milijonai. Čia buvo įvairių skaičių, bet jie visi yra apytikslai vienodai baisus. Skiriasi tik šimtais. Tai mano skaičius yra per 25 atkurtos nepriklausomybės metus Lietuva neteko 805,400 gyventų. Nesulaikymą artėjame prie to Damušio milijono, kurį Lietuva prarado karo ir pokario metais. Dar liūdnesnės prognozės, apie kurias užsiminta taip pat buvo plačiai, nes jau praėjusį dešimtinį jungtinių tautų organizacijoje Lietuva priskyrė prie šalių, kurios iki 2050 metų gyventojų skaičiumi mažės sparčiausiai. Pagal pernai Europos komisijos užsakymų paskelbtus demografinius tyrimus Lietuva yra sparčiausiai pagal gyventojų skaičių mažėjantį šalis Europos Sąjungoje ir 2060 metais mūsų liks mažiau nei 2 milijonai. Kadangi išvažiuoja daugiausiai jaunimas, tai tiesiog veikia santukų skaičių, gimstamumą, kitaip tariant, Lietuvos atėjim. Mokinių mažėjimą, uždaromas mokyklas. Apie tai irgi buvo profesorės labai puikiai pademonstruota. Šiurpus vaizdas.
Atrodo, visi susitaikė, kad Lietuva virto pigios darbo jėgos tiekėja. Nebent pabudintų mūsų visus apskaičiavimai, kiek mus ES apiplėšinėja vidury baltos dienos. Vien per švietimą ir sveikatos apsaugą valstybė investuoja apie 200 tūkstančių litų, kol individas tampa kvalifikuotų darbuotojų. Šią sumą padauginus iš emigravusių per 25 metus gautume įspūdingą 46 milijardų 653 milijonų eurų sumų. Žinoma, būtinai tikslesni skaičiavimai, jeigu kada nors sugalvotume ES pateikti sąskaitą už padovanotą aukštos prabos žmogiškai kapitalą. Manau, ši idėja verta dėmesio. Akivaizdu, kad Lietuva nebuvo pasirengusi naujai realybei. ES ir jo žmonėms suteikta judėjimo laisvei, kurie atvėrė duris į kur kas aukštesnių gyvenimo standartų kraštus visiems pagidaujantiems. Prasidėjo nesulaikamas vienkryptis Lietuvos žmonių tekėjimas į ekonomiškai gyvybingas, socialiai patrauklias šalis. Lietuva ES de facto gavo trečiosios šalies statusą. Nepasakytum, kad valdžia nieko nedarė, bandydama sustabdyti emigracijos srautą. Tačiau visos pastangos buvo bergždžios, nepriklausomai ar vyriausybė buvo dešiniųjų ar kairiųjų. Konferencijų surinkta, darbo grupių pristeigta, jų pasiūlytų darbo gairių, koncepcijų, programų ir strategijų vien per pastarąjį dešimtį prigaminta į valias. Šias tuščias pastangas mums priminė gerbiamas akademikas Kairiūkštis. Nesėkmių sąrašą galėčiau papildyti 2006 metų premjero įsteigta darbo grupė, kuri metus rengė ekonominės migracijos valdymo strategijai. Jei koordinuoti ir įgyventi 2007 metais buvo sukurta ekonominės migracijos reikalų komisija. Tačiau pagal lietuviškos politinės kultūros tradiciją po rinkimų atėjus naujai valdžiai nebeliko nei komisijos, nei ekonominės migracijos valdymo strategijos. Viskas buvo pradėta iš naujos pradžios. 2011 metų jau kita Užsienio reikalų ministerijos vadovavimą tarp institucinė darbo grupė parengė programą Globali Lietuva, kurioje pripažįstama, kad tapome valstybė, kurios didelė dalis piliečių gyvena ne geografinėje Lietuvos teritorijoje ir kurios būtina įtraukti Lietuvos gyvenimą, nors ir nepuoselėjant iliuzijų, jog emigrantai grįš. Švietimo ir mokslo ministerija koordinavo mokslo žmonėms skirtą vadinamąją protų grąžinimo programą. Tačiau statistikos neapgausi. Nemažėjantis emigracijos srautai vertė pripažinti faktą, kad visos mūsų programos baigėsi fiasko. Gal ir todėl, kad net ir tuos valstybės lėšos asignavimus pasidalindavo institucijos atsakingos už emigracijos politiką ir įvairias programas ir tik menka jų dalis pasiekdavo pačius emigrantus. Vyriausybės programų menka efektyvumą patvirtina ir remigrantų apklausos. Pasirodo, tik dešimtadalis remigrantų pastebi valdžios pastangas. Kaip byloja Viešosios politikos ir vadybos instituto 2008, 2011 ir 2013 metų remigrantų tyrimai, jiems valstybės politika neturi didelės įtikos. Jie prisidėjo tik prie maždaug dešimtadalio apsisprendusių grįžti, nes pagrindinė grįžimo priežastis – šeimos, artimųjų, draugų, kalbinės aplinkos, kultūros ilgesys, noras kanos svarbos nuveikti tėvynėje, pritaikyti žinias ir patyrimą. Dargi atvirkščiai. Minėto instituto tyrimai sako, kad pati Lietuvos valdžia viena iš grįžimo į tėvynę stabdžių. Net 3/4 emigrantų tyrėjams tvirtino, jog svarbiausias sulaikantis nuo sugrįžimo veiksnys aukštas korupcijos lygis ir biurokratizmas gimtinėje. Net pusė emigrantų vėl rengėsi antrai, galbūt jau negrįžtamai emigracijai. Pagrindinis apklaustųjų motyvas – nusivylimas Lietuvos perspektyvomis, nepatenkinamos darbo sąlygos ir finansiniai nepritekliai. Šit yra atriedėjama prie pagrindinių priežasčių, kurių nepašalinos visos mūsų programos, bandančios suvaldyti emigraciją, paversti ją remigraciją, liks popierinės. Šios priežastys senių seniausiai įvardintos taip pat ir šioje konferencijoje. Antai, jau čia akademikas Kairiūkštis minėjo, dar 2006 metais Seime buvo surinkta puiki konferencija, kurios ne vieną dalyvį regiu ir šiandien. Emigracija iš Lietuvos, padėtis, problemos, galimi sprendimai ir būdai, kurioje šviesiausiai mūsų protai pateikė tikslę padėties analizę, įvardino problemas,
ir jų sprendimo būdus. Iš šios konferencijos išvados aš ir pasiskolinau puikią sąvoką nekarinė grėsmė Lietuvai. Lietuvi, kuris paskutinis išvyks iš Lietuvos, nepamirš išjungti šviesos. Konferencijoje perfrazavo anglišką patarlę daktarė Audra Sipavičienė savo strateginės įžvalgas, pradėdama konstatavimu, citata. Nors Lietuvos vyriausybė ir reiškia susirūpinimą esamą padėtimi, o emigracija įvardyma viena iš nacionalinio saugumo grėsmių, realių priemonių, ką nors keisti, vis dar trūksta. Dalinės priemonės įskaidytai vykdomos įvairių institucijų, situacijos iš esmės nekeičia, citatos pabaiga. Savo įsamame pranešime daktarė buvo pasiūlysi ir detalų tų realių priemonių planą. Konferencijoje daktaro Romo Lazutkos socialinio teisingumo tik vienu socialinės rizikos aspektu paliesta tema jau prieš dešimtį privalėjo tapti strateginę įžvalgą, kurią vadovaudamasi Lietuva galėjo pasiekti emigracijos suvaldymo lūžį. Žinoma, jeigu būtų atsakiusi neigiamai į profesoriaus klausimą, ar socialinis teisingumas Lietuvai per brangus. Bet tam reikėjo pasiryžti rimtoms struktūrinėms reformoms. Kadangi joms nepasiryžome, dabar mokame pačią didžiausią kainą. Ir toliau mokėsime, kol neatsakysime į profesoriaus primiktinį pakartotiną klausimą. Ar socialinis teisingumas mums tikrai per brangus? Primenu, kad mokame brangiausio turtu – žmonėmis. Anuomet konferencijos priimta rezoliucija be maž be pakeitimų galėtų būti pakartota ir šiandien. Pavyzdžiui, buvo citata konstatuota būtinybė nedelsą sukurti ir pradėti nuseklę ilgalaikę valstybinės politikos strategiją emigracijos procesams valdyti ir numatyti tinkamą finansavimą jos jai įgyventi. Citatos pabaiga. Bet viskas liko tik žodžiai, kaip ir Seimo tada deklaruotas siekis, citata, užtikrinti deramą Seimo vaidmenį formuojant emigracijos mažinimo politiką ir įsipareigojimas kurti Seimo nuolatinę komisiją. Šį įsipareigojimą įkurti migracijos komisiją Seimas vargais negalais įvykdė tik po 10 metų. 10 prastų metų, nes nebuvo atsižvelgta į daktaro Antano Kolakausko toje konferencijoje įsakytą įspėjimą, citata. Visus šiuos su emigracija susijusius dalykus turi koordinuoti nevykdomosios valdžios lygmuo, bet apskritai valstybės politikos vaidmuo, Seimas kaip tautos atstovybė, nes priešingą atveju niekada niekas nepajudės. Vyriausybė darbą suskirsčiusi į atskiras sritis ir apskritai šis kompleksinis klausimas įskaidinamas taip, kad suma niekada nebūna visuma ir esmės niekada nesprendžiama. Citatos pabaiga. Kolegai pritarė daktaras Vladimiras Gražulis, citata. Visiškai sutinku su gerbiamu Kolakausu, kad šis klausimas pirmiausia turi būti Seimo rankose. Jeigu mes nenorime sutrukdyti šio proceso ir norime, kad ši konferencija būtų paskutinė, tai neturi būti palikta valdininkų rankose. Pasitvirtino patys niūriausi nuogąstavimai. 10 nusikalstamo neveiklumo metų, per kuriuos 2006 metais Seimo rezoliucijoje nurodyta didžiausia nekarinė grėsmė Lietuvai dar labiau išauga. Tai jau milžiniška nacionalinė problema, su kuria nebepajėgi susidoroti kuri nors viena vyriausybinė institucija ir net visa valstybė. Jau nebepakanka ir pernai priimto nacionalinių parlamentinių partijų susitarimo dėl emigracijos, juo labiau, kad jo nepasirašė 2 įtakingiausios Seimo opozicijos partijos. Metas išdrįsti pripažinti, kad emigracijos krizė tai sisteminė Lietuvos valstybės krizės dalis ir pasiekime. Ar išdrįsime? Tačiau akivaizdi tiesa, kad didžiausią nekarinę grėsmę Lietuvai galima atremti tik suvienytomis valstybės institucijų, švietimo ir mokslo ir jų pilietinių bei socialinių partnerių, nevyriausybinių organizacijų, bažnyčios, kitų Lietuvos konfesijų, užsienio lietuvių diasporų suteltomis pastangomis, kurios sukurtų ilgalaikę inovacijų strategiją ir sistemą, be kurios neįmanomi struktūriniai pokyčiai visose srityse. Sykiu tai būtų nauji bendradarbiavimo ir partnerystės komunikavimo su visuomenė modeliai, informuojant ją apie gerąją praktiką, atsivėrusias naujas valstybės perspektyvas
ir pagaliau pasiektą esminį lūžį ar šuolį emigracijos politikoje. Apie tai ir kalbėjo gerbiamas mokslininkas Matulis. Emigracijos suvaldymo lūžis reikštų visos valstybės raidos lūžį ir šuolį, kurio mes norėtume sutikti savo valstybės atkūrimo šimtmetį. Priešingą atveju, tai bus liūdnas jubiliejus, nes jį švesime, kaip oficialiai paskelbta Europos greičiausiai išmirštanti valstybė. Manau, kad kito tuščiai praleisto dešimtmečio mes jau nebeturime. Baisingos diskusijos. Ačiū. Ačiū gerbiamas pirmininkė už jūsų išsakytas mintis. Aš tik tai prisiminiau tokią paralelę, ką jūs dabar kalbėjote apie tai, kad jau dešimtmetį tęsiasi tos problemos emigracijos nagrinėjimas ir vis tiek ta situacija negerėja, tai pas mūsų valstybė iš tikro yra daug sričių, kur ta situacija yra labai panaši. Tai man jau keletą metų tenka dirbti aukštojo mokslo taryboje, kuri pagal vyriausybės nutarimą privalo teikti vyriausybė, švietimo ir mokslo ministerijai siūlymus dėl aukštojo mokslo sistemos pertvarkos. Tai kiekvienais metais rengdami ataskaitas mes jokaujame, kad iš esmės tai pakaktų pakeisti tik tai metus. Nes tie siūlymai visą laiką kartojasi, bet dėja, bet nėra jie įgyvendinami. Taip, kad turime daug sričių, kuriuose elgiamasi mūsų valstybėje panašiai kaip ir emigracijos klausimų, nors, aišku, emigracijos klausimas tai yra strateginis klausimas, ką ir minėjo migracijos komisijos pirmininkas. Negalvokite, kad mes su gerbiamu Vasiliausku čia uzurpavome moderatorių vaidmenį, bet gerbiamam Kresencijų Stoškui mes palikome pačią sunkiausią dalį šios konferencijos, tai yra moderuoti diskusijas. Prašau, profesoriau. Ačiū Jums. Labai dėkoju, kad Jūs čia šiandien esat, kad nepraradote vilties, kad dar tikite, kad gali kas nors pasikeisti. Tos vilties ir organizatoriai nelabai daug turėjo, bet be jos gyvent šiam pasaulį neįmanoma. Dėl to sakome, viltis miršta paskutinė. O laiko turėjome gana daug. Ir turėjome labai laimingų aplinkybių. Iš tikrųjų, monsenjoras Mikutavičius Ričardas, žymus pamokslininkas, kunigas ir poetas, labai aktyviai veikė sąjūdžio metais, buvęs nepakeičiamu žmogumi tuo laikotarpiu. Dar 89 metais išleido tą knygelę, kurią šiandien mes čia minėjome, kad Lietuva neįsivaikščiotų. Tai buvo pranašingas perspėjimas, priminant mažosios Lietuvos istorija. Taip mažoji Lietuva ištirpo, tai gal pasižiūrėkime, mes dabar pradedame kurti valstybę, tiesą sakant, dar Mikutavičiaus leidžiant eilėraščių knygelę, dar nepriklausomybės nebuvome pasiekę. Bet viskas čia buvo čia pat. Ir štai įvyko tai, ko buvo labai geidžiama, ko laukėme, ko norėjome, gavome nepriklausomą Lietuvą. Ir per tą laiką mes nesupratome Mikutavičiaus perspėjimo. Nes to nesupratimo ženklų ir šioje konferencijoje yra. Tam tikrų glostinėjimų, kad, nu tiesą sakant, pačioj pradžioje jau Seimo pirmininkė labai tokį įdomų reveransą padarė. Ji pasakė, kad neįmanoma čia ką nors pakeisti tokiais koordinuotais veiksmais, bet tikėkimės, kad pasikeis. Taigi bent šiandien mes galime pasakyti šioje konferencijoje, kad
savaime nepasikeis, jeigu mes įsiklausėme į tų žmonių, kurie savo gyvenimo dalį yra pašventę mūsų demografinės būklės tyrinėjimui. Čia yra gerimas Paukštė, Dainius, čia yra Stankūnienė. Labai įdomus ponios Stankūnienės patyrimas. Ilgą laiką irgi guodė ir ramino. Dabar taip smunko, paskui atsikels, pasikeis, pagerės, daug vilčių teikia ir dabar jau jį kalbo atvira burna. Padėtis jau yra tokia, kai nėra, kaip kitaip galvoti. Yra vienintelė alternatyva dabartiniai padėčiai. Sutartinių veiksmų koordinavimas. Toliau bus diskusija, bet jeigu mes pradėsime vėl diskutuoti, kad kas nors žino vieną priemonę, kurios pagalba pasikeis viskas, tai gal mes jau turbūt jie neklausykime tokių kalbų. Tai yra vaikų pasakojimai. Reikia sistemos kryptį pakeisti, valstybės politikos kryptį, perorientuoti. O tą padaryti bus tikrai sunkus uždavinys ir dėl to mes turime visus tuos žingsnelius, kuriuos esame padarę labai gerai, įsiminti, įsikalti galvą ir jeigu norime ką keistai, kiekvieną dieną atlikę kokį nors veiksmą, skaičiuoti, o ką reikia padaryti rytoj. Ir ne tik paskaičiuoti. Mes turime prisijungti prie to proceso, kad tie pasikeitimai vyktų. Šiandien yra gera proga. Ji gerai parodo, kad iš tikrųjų daug kam dar Lietuvoje šitas dalykas suvok dar toli. Vieni tai mano, kad dabar Europa tvarko valstybių reikalus, o ko čia mums rūpintis? Politikai mėgsta šitą laikyseną. O kitaip mano, kaip aš čia pasakiau jau, Seimo pirmininkė, čia nieko nepakeisi. Jeigu ateis laikas, pasikeis, jeigu būsime turtingi, tai pasikeis. O jeigu nebūsime turtingi, tai jau mirti reikia. Turbūt galima garantuoti, kad mes nepavysime nei jungtinių, nei Vokietijos. O jeigu norime tik vytis, o nereikia tautos, tai tada buvo geras pasiūlymas, juokavimo būdu užrašytas kažkada, man jis patiko. Gal prisijunkime prie Švedijos, jie ten protingi politikai, kam mums reikalinga ta valstybė? Aš tą klausimą dabar keliu labai dažnai. Kam mums reikalinga valstybė, jeigu mes jos nepanaudojame savo tautos, savo kultūros išlikimą? Kad valdžia turėtų ką valdyti, turbūt tik. Tai kam valstybė reikalinga, mes šiandien turime duoti atsakymą ar apsispręsti. Jeigu norime turėti valstybę savo žmonėms, savo kultūros istorijai saugo, tai sprendimą reikia padaryti dabar, čia, jau, šią dieną. Nes padėti vėl į stalčių taip, kaip buvo iki šiol visi darymo veiksmais. Parengėme konferenciją, nusiraminus, išnekėjome, pareiname namo, galim miegoti. Mes jau nebegalim miegoti iš jūsų kalbėjimų matyti, iš jūsų susirinkimų. Taigi, siūlyčiau pradėti diskusijas, taip kaip čia yra užplanuota. Dėl veiksmų, dar mes numatėme dar vieną dokumentą, bet pirmiausia dabar mes galime remtis tuo sąrašu, kurį turime, jis yra gana didelis. Mes turime valandą laiko, ir 35 kalbėtojus. Tai šiek tiek pasitvirtino mano nuogąstavimai, kai rengėme konferenciją, aš sakiau, kad reikia 2 dienas rengti. Vieną dieną būtume išklausę ritualinės kalbas, kitą dieną būtume susirinkę tam, kad priimtume sprendimus, kuriuos reikia nedėliotinai daryti. Bet yra daug įvairių nuomonių, daug diskusijų ir žinoma išvargina, jų šiandien labai išvargo. Bet jūs sėdėte, jūs suprantate, kad mums negalima išeiti, kol mes nieko nepadarėme. Žiūrėkui, tai dėl to norėčiau kalbėti tik tie, kurie turi pasiūlymų atsakyti klausimų užrašytą konferencijai. Kaip mums išlikti, arba ką reikia padaryti dabar šiandien jau nuo šios dienos, kad valstybė pradėtų orientuotis išsaugojimą tautos, išlikimą, išgelbimą kultūros, išgelbimą žmogaus tos, kurie tą valstybę sukūrė.
atsiliepti tą priminimą, kuris buvo pareikštas Ričardo Mikutavičiaus. Jis irgi nekalbėjo apie įsivaikščiojimą, ne tik apie demografiją kalbėjo, jis kalbėjo apie išnykimą apskritai. Tai pagal mano duomenis, pirmoji sąrašuose yra Inulevičienė Aldona, Birutė. Tiesa, dėl reglamento mes lyg dar nesar minučia lyg buvo kalbėta, o nedaugiau kaip 5 minutės, o jau kas sutaupys, tai tam bus pagarba, padėka ir kitiem daugiau laiko. Tai gal tada, ar pritarėt tokiam? Gal po 3 minutės siūlom kalbėti. 3 minučių. 3 užtenka. Ar nėra prieš? Nėra prieš. Taip, tai darysim po 3 minutės, nes daugiau žmonės galės kalbėti. Taip, prašome advokatė Aldona Birutė. Ar ji yra čia? Nėra? Tai gerai, tada kita. Nesimato. Tai toliau muzikų sąjungos prezidentė Žigaitytė Nekrošienė. Irgi nėra. Ir nėra. Ta. Užsisakė. Tai dabar toliau skulptorė Matulaitė Daliutė Ona. Jei visada rūpėjo tie dalykai ir šiandien čia su mumis. Aš tik taip, jeigu galima vieną pastabėlę. Tie, kurie sėdi toliau, tai prašome, arba kai, jeigu dalyvo diskusijos, arba čia, žodžiu, prie mikrofono reikia prieiti. Aš galėčiau pasikeisti su jomis adresais. Aš turiu internetinį laikraštėlį visai Lietuvai. Norėčiau iš jūsų straipsnelių. Jau galima. Taip. Labą dieną. Šios ypatingos konferencijos rengėjai, sumanytojai ir dėkui, kad pakvietėte dalyvauti. Taupydama laiką, susipažinau su tezėmis, projektu ir kviečiami visi valstybės piliečiai, institucijos ir kūrybingi aktyvūs žmonės dalyvauti valstybės piliečių grįžimui, išsilaikymui šitoje erdvėje ir kultūrinėje ir gyvenamoje. Aš pati skulptorė esu. Keliai žodžiais kalbėsiu tik tai tą dalimi kūrėjų, kuri man gerai pažįstama, apie kūrėjų misiją. Kūrėjų misiją suvokiam kaip apdainavimą savo šalies, gamtos, žmonių, energijos, arba kalbėti tiesą. Ir vienu atveju, ir kitu atveju yra kalbėti tiesą apie savo gyvenamą laiką. Pilna jėga. Daugelis mano buvusių mokinių, vėliau studentų keliauja per pasaulį ir gauna aukščiausius, grįžta aukščiausiais įvertinimais. Ar tai būtų Japonija, Kinija, Prancūzija, Skandinavija, Amerika. Lietuvoje jiems leidžiama kartą į metus sudeginti šiaudinės skulptūras lygiadienio metu. Buvome pakviesti saugomų teritorijų tarnybos, buvome pakviesti konkursuoti, parengti projektą Anykščių rekonstruojamame parke, sukurti 15 skulptūrų apdainuotas paveldas. Kadangi tai Aukštaitijos regionas, žinome ir Baranauską, Ksaverą Kairį, Praniauskaitę, tą kartą, kuri dar Rusijos laikais vieni kitus paragindami sugražino mums kalbą, sugražino mūsų pačių savivoką, kas tai yra per kalbos grožis, kas tai yra per šalies grožis. Ir skulptoriai įsijungė 2 etapais konkursais, laimėjo konkursus, teikė visus metus, tai buvo ruošiamasi, teikė savo projektus
kurie buvo teikti mūsų aplinkosaugos ministerijai vertinti. Gautas raštas, kad kraštovaizdžio ir biologinės įvairovės išsaugojime skulptūra nėra numatyta. Į kraštovaizdžio suvokimą skulptūra kaip menas neįsipaišo į kraštovaizdžio suvokimą. Pasirašo, žinoma, ministras garbusis Kęstutis Trečiokas, jo pavaduotojas pasirašo Linas Jonauskas. Kodėl tą kalbu? Nes tai yra, kalbu apie detalę, bet tai yra visuotinis reiškinys. Vos 36 metų baigęs, sakykime, jaunas politikas, vos baigęs Mažeikių vidurinę mokyklą, 2 metus pedagogauja ir iš karto atsiranda Seime kažkurio iš parlamentarų sekretoriumi. Taip pat pakviečiamas Garbaus Kirkilo Leo LT projekto vykdymui. Dabar jis atsakingas yra už kraštovaizdžio viziją. Mūsų laikas greitai bėga. Kūrėjai tikimės, garbus Vasiliauskai, tikimės, kad jūs tarpininkausite, susikalbant su ministru, apšvieskite savo partijos piliečius. Nepartinis, vis tiek turite įtaigos. Apšvieskite, kad menininkai neišsivaikščiotų. Dėkui. Ačiū, ačiū. Gal iš eilės čia dabar dar ir kitas skulptorius yra Gučas Augis, jeigu jis neišėjo. Ir nėra. Nėra. Tai prašom Valiušaitis Vidmantas. Gerbimieji, kadangi pasiūlymas buvo dalykiškai kalbėti, aš nesileisiu į, man atrodo, nepriklauso nuo to, kiek daug žmonių čia kalbės, svarbu, ką pasiūlys. O kas buvo pasiūlyta, tai, man atrodo, 3 pranešėjų beveik būtų užtekę, kurie daug metų tą klausimą gilinasi, stebi, pono Paukštės, pono Matulio, Valdo Vasiliausko. Man atrodo, viskas yra tose pareiškimuose pasisakymai. Net pono Paukštės vienos pirmos skaidrės pakanka, kas ten pasakyta. 3% pasaulinės tendencijos emigracijos mes 6 kartus viršėme. Ir jeigu mūsų politikai nesupranta šitos problemos, tai tada labai sunku diskutuoti. Man atrodo, pasiūlymas koksai, tai aišku, kad turi spręsti tokius dalykus specialistai, kurie į tai įsigilinę. Ir man atrodo, tose skaidrėse buvo viskas išrašyta. Reiškia, reikia institucijos. Izraelis turi ministeriją, kuri emigracijos ir, taip sakant, integravimo klausimais užsiima. Nepakanka, kad yra departamentas, kuris užsiminėja virtualią tikrovę ir ten kūrė kažką tai užsienio reiklų ministerijoje. Galbūt svarbus dalykas ir reikia derinti su bendra politikos kryptimi, bet man atrodo, turi būti institucija, kuri ieškotų, kuri integruotų tuos pasiūlymus, kas buvo šituose pasiūlymuose jau išdėstyta. Jos reikia tik tai pateikti, taip sakant, vykdymo priemonių planais. Aš norėčiau tik dar trumpai sureaguoti į tai, kas buvo pasakyta pirmame pranešime apie prieškario ir istorinę mūsų emigracijos patirtį. Aš daug metų pats domiuosi išeivijos ir prieškario Lietuvos. Tai aš ne visai norėčiau sutikti su, taip sakant, aišku, faktai pristatyti buvo, bet žinot, kaip sakė, man reikia, Hegelis sakė, faktų nosis vaškinės, galima jas kraipyti į vieną ar į kitą pusę. Tai prieškario Lietuvoje vis dėlto buvo, nebuvo taip, kad ten pora ekonomistų pasakė, viskas tvarkoj. Ne, 100 000 tai buvo didelė problema, atsiverskim naują Romuvą, matysime, kokios vyko diskusijos, kiek buvo pasiūlymų, kiek buvo svarbus, taip sakant, tas klausimas prieškario Lietuvos. Labai suvokė, kad tai yra didelė netektis. Ne visai tiesinga, kad valdžia nesirūpino. 35 metais buvo įkurta
užsienio lietuviams remti draugiją, kurią palaikė ir valdžia ir dėjo visas priemonės. Didžioji, taip sakant, prieškario emigracija vyko ne į Jungtinės valstijas, bet į Braziliją. Ir Lietuva pastatė 3 mokyklas, siuntė ten mokytojus, išlaikė, mokėjo jiems algas ir jas stengiasi išlaikyti. Dėl kad Brazilijos lietuviai buvo neturtingi, jie neturėjo daug išteklių skirtingai nuo Lietuvos, nuo Amerikos, juos reikėjo palaikyti. Ir matėme, taip sakant, jeigu nebūtų karas, jeigu ne Lietuva nebūtų žlugusi, tai Brazilijoje šiandien mes turėtume galbūt gyvybingą lietuvių bendruomenę, bet kadangi paramos nebuvo, jie beveik visi ištirpo. Šiandien Brazilijoje lietuvių ant pirštų, taip sakant, galima suskaičiuoti, kiek yra likę. Tai aš tik tai tiek pastabų norėjau. Ačiū. Ačiū Jums už siūlymus, prie kurių reikėtų pritarti. Dabar aš dar vieną norėčiau informaciją. Mes esame parengę konferencijos dalyvių bendradarbiavimo sutartį, kurią pasirašysime čia mes, kurie sėdime už to stalo, ir kviesime norinčius, pirmiausia, organizacijų vadovus ir atskirus asmenis, kurie norėtų toliau, kad šitas pradėtas darbas šiandien nepasibaigtų, bet kad mes kartu budėtume, bandydami įtakoti valdžios institucijas. Šiandien proga nebloga, kadangi ir iš viršaus ir apačios mes jau tiesiame ranką. Anksčiau buvo priešingai, kai iš viršaus darom veiksmai, visuomenė protestuoja, kai visuomenė nori ką nors padaryti, valdžia užsidaro. Pirma proga mums tokio susitikimo. Jau yra padarytas nacionalinio susitarimo. Pati pradžia, 5-6 partijos yra pasirašiusios Seime susitarimą. Mūsų noras buvo, rūpestis uždavinys, kad prie tų 6 partijų prisijungtų likusios, mažiausia 2, tai yra konservatorių ir liberalų. Šiandien taip susiklostė reikalai, kad šitie šiandien žmonės čia, šitą auditorijoje nesėdi, bent jau jų lyderių tai yra. Tai mes turime dabar daryti tie, kurie atėjo, kad šitie žmonės, kurie nori, kurie žino, kurie suprato, kas vyksta. Aš žinau, kad ne visi suprato, bet kurie suprato. O jeigu suprato, vadinasi, imasi ir moralinės, pilietinės atsakomybės. Tai kad galėtų šitą dokumentą pasirašyti. Ar jūs jį turite savo rankos? Susitarimo sutarties projektą. Neturite. Tai jis labai trumpas, jį būtų galima dar padauginti gal. Internetai yra. Aha, bus galima vėliau prisijungti prie jo. Taip, mes svarbu, kad šiandien padarytume pradžią. Tai toliau prašom Aleknaitė Bieliauskienė. Rita, ar yra? Yra. Prašom, Rita. Malonu, aš keletą žodžių norėjau. Šiandien iš tikrųjų tik tai pačioj pabaigoj ponas Toškus pasakė žodį kultūra. Labai gaila. Iš tiesų, mes per mažai vartojame žodį ir nesuvokime jo savokos. Jeigu pažiūrėt šiandien į tarptautinius dokumentus, netgi visą 90-metį jau linksniuojama kultūra kaip vienas svarbiausių dalykų, be kurios neįmanoma politika, neįmanoma ekonomika ir neįmanomas mūsų gyvenimas. Nes ta vertybių sistema, kurią mes vadovausime, mes turime ją matyti ir ji turi būti prieš mus. Kodėl šiandien iš tiesų tiek daug bėdų? Kas statistikos įvairiuose, Eurostate ir kituose žinynuose, kur Lietuva pirmauja? Kur Lietuva pirmauja? Pasityčiojimuose, patyčių daviniai rodo pirmą vietą Lietuvos. Tai matot, apie ką būtina kalbėti. Kalbėti šiandien kažkas vienas pasakė apie žmogiškąjį kapitalą. Mes vis kalbame, žiūrime mokslininkų parengtus darbus, studentai jais naudojasi. Kaip reikia valdyti atėjusių žmonės dirbti ar jų laisvalaikį ir panašiai. Bet nekalbama apie tai,
kokį žmogų mes turime auginti, užauginti ir kaip tas žmogus turi įsilieti į visuomenę, kurioje būtų jam pagarba, pagarba tai sričiai, kurioje jis dalyvauja. Ir visai kita kokybė nuo to juk priklauso. Šiandien taip pat buvo labai, man atrodo, tiksliai pasakyta, kokius pavyzdžius mes šiandien matome ar suteikiame žmonėms. Kokius? Negatyvius. Tai yra pats blogiausias auklėjimo būdas per negatyvą. O kur mes matom? Pirmuose puslapiuose kažkas pasiūlė valstybės laikraštį kurti. Iš tikrųjų gal reikia vieną kartą kurti. Šiandien pirmuose puslapiuose... Atsiprašome, jau trys minutės yra. Aš tuoj baigsiu. Pirmuose puslapiuose yra vienas negatyvas žmonėm. Bet kadangi man reikia baigti, aš noriu pasakyti pasiūlymus. Pirmas dalykas, turi būti sutvarkyta švietimo sistema vieną kartą. Mes taip mokam rašyti dokumentus, kaip ir ta rezoliucija. Yra labai daug bendrų frazių ir niekas atsakomybės neprisijuma. Aš peržiūrėjau labai daug valstybės dokumentų ir tą 2030, ir strategijas, ir kitas, visur užsienio reikalų ministerijos strategijos, bet viskas yra aplinkui kalbama. Ir niekur nėra, kad ar padaryta, ar nepadaryta. Tikslus darbas. Šnekant apie kultūros problemas, kurios yra pačios svarbiausios Lietuvoje ir sprendžiant emigracijos problemas, tai yra žmogiškasias problemas, tai būtina kažkokiu tai būdu sutvarkyti televiziją. Mes šiandien jį gyvena iš mokesčių mokėtojų pinigų. Tikrai, pažiūrėkit, taip, ką jį propaguoja. Tai tik tai nori įsibėgti iš Lietuvos, atsivėrusi šitą menkumą kultūros. Pirmininkė, mes priimėm reglamentą, trys minutės, jeigu laikykite to reglamentu. Nu, galiu. Mes čia esame dar nusidėję vienam žmogui, kuris buvo pakviestas į konferenciją, bet paskui pasikeitė mūsų darbo ritmas ir struktūra šiek tiek konferencijos. Tai dabar jisai, atrodo, dar dalyvauja Ramūnas Karbauskis, Lietuvos valstiečių žaliųjų partijos pirmininkas. Taip, ačiū labai. Ir aš trumpai, priemonių ir būdų yra labai daug, ir jie gali veikti ir veiktų, nėra jokios politinės valios. Tai akivaizdu, ir mes su tuo susidurėm, ir gerbiamiems Seimo nariams reikia palinkėti, reiškia, būsimuose rinkimuose sėkmės, bet svarbiausia, kad atsirastų politinė valia. Dabar labai trumpai pasakysiu, vakar vienas labai svarbus dalykas buvo padarytas vyriausio rinkimų komisijoje, yra įregistruota piliečių iniciatyva dėl alkoholio kontrolės įstatymo tokio konceptualaus pertvarkymo tam, kad iš tikrųjų pas mus pradėtų veikti tam tikri mechanizmai, kad žmonės mažiau vartotų alkoholio. Tai aš kviesčiau visus, jeigu mes norim padaryti tai, ką mes kiekvienas galim, prisijungti prie tos akcijos, kadangi Seimas vėl neturės jokios politinės valios, tai mes jos truputį priversim, reiškia, tuo savo 50 tūkstančių gyventojų parašų surinkimu, o palinkėti visiems, tikėti, aišku, reikia tuo, kad kažkas tai keisis, tai vat mano siūlymas prisidėkit prie parašų rinkimo, kad dar šitoje kadencijoje Seimas būtų priverstas pasakyti, jis nori spręsti alkoholio vartojimo klausimą ar ne. Jeigu šnekam apie emigraciją, alkoholio vartojimas, viena iš didžiausių problemų Lietuvos, yra tiesiogiai susijusi su tom lentelėm, dėl ko mes mirštam po truputį kaip tauta, ir tie skaičiai tikrai galėtų įtakoti. Aš apie visą kitą nešnekėsiu, daug buvo pasakyta, sakau, jokios politinės valios nėra, tikiuosi atsiras. Ačiū. Toliau turėtų Bakučionis Tomas, ar yra jis? Na ką, jis tenksiu trumpai, sveiki. Tai vienas pasiūlymas, tai būtų inicijuoti platesnę politinę, teisinę, visuomenę diskusiją apskritai apie valstybės tolesnę viziją ir konstitucinę reformą.
Tai su to susiję vat keli tokie tiesiog irgi aspektai, tai pradėsiu gal nuo to, ką paminėjo Dainius Paukštė, viena daug kartų minėta ekonominė emigracijos priežastis, tai yra darbdavių godumas. Tai vat kol mes šioje vietoje nesutvarkysime valstybės mokesčių politikos, tai mes čia galėsim tokių konferencijų, kaip šiandien turbūt dar mažiausiai 20 metų daryti ir nieko nepasiekti. 16 metai yra paskelbti bendruomenių metais, taigi akademikas Razumas vieną tokią tezę labai man patikusią pasakė – pasitikėjimas. Mes turėtumėm kalbėti apie pasitikėjimą piliečiais ir vietos bendruomenėmis. Ir čia vėl reiktų jau kalbėti apie savivaldos, reiškia, sistemos esminę sisteminę reformą, ne kažkokius tai fragmentiškus dalykus. Toliau švietimo reformą. Mes turim kalbėti apie, kas yra švietimo centre, vis dėlto stovi švietimo sistemos, tai yra pirmiausia mokytojas. Ne direktorius mokyklos, nereiškia kažkokios tai pavyzdinės, sakau, mokyklos kunigaikštijos atskirų direktorių, bet pirmiausia mokytojas, jisai dirba su mokiniu. Taigi mes turim kalbėti apie mokytojo socialinį statusą, galbūt jis turėtų būti kaip ir valstybės tarnautojas, jeigu kalbam apie valstybinę mokyklą. Toliau šešėlinė ekonomika, kaip vykdomas dabar įmonių auditas. Įmonė užsisako privato auditorių, vadinasi, auditorius parašo tai, ką reikia įmonėje. Tai vat vienas iš instrumentų, kaip sutvarkyti šešėlį. Toliau, minėjau jau bendruomenės, taigi vėlgi piliečių bendruomenės, tai yra, aš vėlgi čia, sakyčiau, atstovauju Vilniaus bendruomenio asociaciją, tai turėtumėm kalbėti, kad bendruomenės vietos, jos turėtų būti pagrindinis savivaldos subjektas, ne savivaldybės taryba, ne partijų deleguoti politikai, bendruomenės, nes mes matom, kad mūsų partinė sistema kaip po tokia šiandien dėja visiškai išsigimė. Ir pasakykim šitą vieną kartą atvirai, nebeviniokim žodžių į vatą. Mes nebeturim partijų, mes turim klanus šiandien. Tai tiesioginė galimybė piliečiam ir bendruomenėm dalyvauti valstybės valdyme turi likti ir jinai turi būti toliau puoselėjimą. Čia reiktų kalbėti ir apie konstitucinio skundo institutą tame tarpe, nes tai man tada esminis klausimas kaip teisininkui. Ar konstitucinis teismas yra valstybės teismų sistemos dalis? Tai vat aš grįžtu prie pirmo pasiūlymo diskusiją apie konstitucinės antklodos kaitą. Ačiū. Ačiū. Andriukaitis Algirdas, prašau. Dėkuoju. Du momentai. Vienas tarptautinis, kurį dažnai nutylima dėl Europos reikšmės ir prasmės. Europa miršta, tai manifestė išsakė prancūzų intelektualai, Umberto Eco, Levi, Rushdie ir kiti. Ir Bonazi arkivyskupas irgi iš Lietuvos, kur išvykęs, pasakė, kad Europa išeina iš istorijos. Iš tai mes tokiai situacijai mes kalbam. O mūsų padėtis Lietuvoje šiandien yra taip. Europa ten yra saulė, išmintis ir visa kita. Štai aš jums parodysiu tokį lopelį, visur demonstruoja Europos čia, tas centras informacinis, vaikai ateina, visa Lietuva pereina. Europa ten saulė, išmintis ir taip toliau ir taip toliau. Toliau priimtas naujas Europos Sąjungos naratyvas. Jo paskutinis sakinys yra Europos idealas, yra kosmopolitizmas. Tiesiai šviesiai pasakyta. Tai kyla klausimas, tai ar mums reikalinga tautinė valstybė ar nereikalinga? Ar iš vis nereikalinga valstybė, jeigu, reiškia, mes tampam tokiais kosmopolitais? Ar valstybė yra ginama šiandien konkrečiai? Čia buvo ir minėta, ar neginama? Jeigu 14 metais du bankai gavo milijardą pelno ir sumokėjo 3000 mokesčių, tai kas gina Lietuvos tada valstybę? Jeigu Lietuvos 7 dabartiniai politikai ir Seimo nariai parašė, kad reikia sušaukti Europos konventą ir paversti Lietuvą, kad būtų sukurta Europos federacija. Tautiniais valstybės nereikia. Tai ko mes pergyvenam? Dėl tos pilietybės, kad ten bus ar nebus, jeigu bus bendras katilas ir kaip šiandien diktuoja Europą savo tokio Hermano Rampėjos žodžiais, kad tauta ir savoka ir tėvynė turi būti išmesti į mišlyną. Tai mes turėtume gal pradėti būtent nuo šito apsibrėžimo, ko mes norime ir ko mes siekime.
Ir jeigu kalbėti, čia labai gerai buvo paminėta, politinės partijos tapusios verslo struktūromis gauna po 18-19 milijonų litų per metus, tai ir čia biznis yra. Jos turi būti panaikintos. Ir pabaigai priminsiu, netgi prie Gorbačiovo buvo, pamenat, rinko 20 virš procentų iš visuomeninių organizacijų. Man neseniai teko skaityti Rusų nevazavysime gazetą, Popovos tekstas buvo, jis siūlo grįžti, pagalvokime ir tokį momentą, tai ne fantazija. 25 procentus deputatų, tai yra partijų praskaidimas, nes ten yra hebrų šutvys. Tai būtų tada, įsijungtų 25 procentai, tai 35 Seimo nariai būtų renkami, rašytojai, ten mokslininkai, taip toliau. Aš baigiu, taip, ir tą pasiūlymą duodu, čia ne fantastinis dalykas, bet galvokim, kaip tą partijų šitą savivalę šiandien, nes vėžys yra Lietuvos Seime. Ačiū. Aivaras Žilvinskas, prašau. Labą dieną. Aš kaip teisininkas ir kažkiek prisidedu prie šitų temų nagrinėjimo ir žmogaus teisės viena iš interesų sričių. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad ekonominis aspektas, kuris labai dažnai iškeliamas, yra tik vienas iš daugelio. Nereikėtų jį koncentruotis ir tai yra tik viena iš daugelio mūsų gyvenimo sričių. Žmonių gyvenimas yra daug platesnis. Ir iš tikrųjų, ir gerbiamo Vasiliausko kalboje, ir iš gerbiamo akademiko Kairiukščio mes aiškiai matome, valstybė turi būti patraukli žmogui. Mes, spręsdami ekonominės problemas ir vydamėsi, niekada neišspręsime to reikalo. Todėl, kad štai, noriu atkreipti dėmesį, kalbam apie demografinę krizę. Krizė tapo modingų žodžių. Blogai jaučiatės, krizė tikriausiai atėjo. Veržiam diržus, kažkodėl veržiam ir žmogaus teisės. Tai, kitaip tariant, visiems blogiems reiškiniams randam madingą burtažodį, kuris kaip panacėja lyg ir viskas sprendžia. 15 metais mokslinio redaktoriaus Egidijo Kūrio ir teisės mokslininkų monografija krizės viešpatavimas ir žmogaus teisės pabrėžta, kad krizės, kad dėl krizės, tariamai, Lietuvoje konstatuota atsakingo valdymo pažeidimas sisteminės ydos teisėkuroje išryškintos smarkiai smukę socialinių ir ekonominių teisų ištikrinimas. Tačiau pabrėžta, kad nuosmukio poveikis buvo daugelypis sudėtingas pilietiniams asmens teisėms ir būtent būdinga to poveikį išraiška didėjanti valstybėje ir tautoje neapykanta, netolerancija, diskriminacija, rasizmo, ksenofobijos apraiškos. Ir tai valstybėje, kurioje profesorius Bublauskas apibūdino kaip 18 amžiuje grasėjančią kaip Šiaurės Jeruzalė, viena iš Europos sostinių, kuri galėjo girtis gausa taikiai sugyvenančių konfesijų ir tautybių. Taigi mes tapome tam tikrą niekingą, o žmogaus orumą nepripažįstančią atmosferą. Tai iš tikrųjų labai gerai yra pažymėta būtent tai, kad sprendžiant šitą kompleksinį klausimą, konferencijos rezoliucijoje būtent ir raginama per migracijos komisiją kaip koordinatorių. Šį kompleksinį klausimą sprendžiant reikia rengti kompleksinę krizės padarinių įveikimo programą, nes demografija tai yra tik vienas iš daugelio aspektų, kodėl žmogui valstybėje gyventi nemyla. Ir norėčiau atkreipti dėmesį, kad šita konferencija yra būtent sudaryta iš kritinės masės žmonių. Lietuva dar nuo 91 metų įstodama į jungtinės tautas ignoruoja Paryžiaus principus, nesukūrė iki šiol žmogaus teisų institucijos, kurie atitiktų jungtinių tautų principus. Būtent ta institucija turėtų būti sudaryta iš nevyriausybinio organizacijų veikiančių žmogaus teisų srityje, filosofinės, religinės minties atstovų, mokslininkų ir ekspertų, parlamento ketvirtoje vietoje ir tik penktoje paskutinėje vietoje ir tik patariamoje balso teisėmis kitų valdžios institucijų. Kitaip tariant, mes šiandien čia turime tą kritinę masę iš būtent visų išvardintų, mes turėtume kurti tą nacionalinę žmogaus teisų instituciją atitinkančią jungtinių tautų principus ir rengti tą kompleksinę krizės padarinių įveikimo programą, kurios rengimą galėtų koordinuoti būtent Seimo migracijos komisija. Ta ir raginu daryti. Dėkuoju. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū, kad jūs grįžote prie temos. Apie daug ką galima kalbėti, bet yra užduota tema pavadinime. Grįžkime, kas galite prie jos. Prašom, čia labai norėtų Zubinas Romaldas. 41 metų tremtinys, inžinierius.
Prašom. Per žemės judėjimus, dėl ko klimatas kinta, kas buvo, kas yra, kas bus žemėje. Ir visą tai lietuvių kalbos dėka, kurie jau yra per 50 tūkstančių metų. Ir tokio pat amžiaus yra ir lietuvių kultūra. Taip kad būkit pagarbinti ir ačiū už dėmesį. O čia yra tas triusas, kur yra išdalinta jau yra ir akademijai, ir universitetam, ir supažindinti yra visi, bet kažkodėl tai niekas iš jų. Buvo vienas iš profesorių pasakė, čia yra per 300 šaltinių. Ačiū, ačiū. Bronis Genzelis, prašom, profesoriau. Mano supratimu, pirmoje eilėje reikia aiškintis, kodėl iš mūsų tokia yra didelė migracija. Aš nesu tyrinėtojas, bet aš esu stebėtojas. Aš, pavyzdžiui, žinau, kas darosi aukštuose mokyklose. Liberalai mūsų aukštojo mokslas sužlugdė. Diplomai praktiškai yra pardavinėjimai. Tai legaliai pardavinėjimai. Ir jeigu žmogus normaliai mokosi, ar nupirka diplomą, nieks negali atskirti, koks tas toks diplomas. Jeigu ūsienį nuvažiuoja, jis gauna tikrą diplomą. Tai yra viena iš priežasčių. Ir dabar dar liberalai sėdė čia ir neišdrįsta pasakyti, kiek žalos jie padarė Lietuvai. Antras dalykas, jeigu mes vaikštom po Varšuvą, mes matom, kad Varšuvai vaikštom. Vaikštom po Vilnių. Ar mes Vilniui vaikštom, ar mes kažkokiam vakarų Europos mieste. Trečias, jeigu imsime, socialinė atskirtis neišvengiama yra, bet tyčiojimas iš žmonių, kaip tyčiojasi kai kurie, ne visi, aš nenoriu apibendrinti, kad visi valdininkai, bet kaip tyčiojimasi, kai žmogus dirba, jam nemokamas mokestis, paskui liktai pseudo bankrotas, niekas už tai neatsakingas. Teisinė sistema, ypatingai prokuratūra, yra visiškai sužlugdyta. Arba pasityčiojimas, mes sakom, kad mokyklose pasityčiojimas yra. Prisiminkit, prezidentė, atsiveda mokinius, per kilimą eina mokiniai, jis sako, jūs čia laisvai vaikštą, o jūs žinot, kaip kinkas drebina ministrai. Prisiminant šitą žodį, kai kinkai drebina ministrus. Ir aš kas moko tyčiotis iš žmonių, jeigu ne prezidentė. Jeigu, taip, mes prezidentė išrinkom, pirmą turi, aš irgi balsavau už ją. Dabar aš matau, vokiečiai išrinko prezidentų savo vadovą Hitlerių, nu bet kas iš to pasikeitė. Gerbiamas Broniau, mūsų laikas baisiai bėga. Gerai, ačiū. Jeigu baigasi laikė, aš baigiu. Norėčiau kiekvieną dabar klausti. Mūsų laiko labai nedaug beliko. Ar dar galime atsakyti klausimą, ar įmanomas nacionalinis susitarimas? Apie tai kalbėkime. Ar yra būdų, kaip galėtume kartu dirbti? Jeigu tai įmanoma, taip. Tai leiskite. Aš labai atsiprašau, bet gal reikėtų pradėti nuo to, kad konferencijoje galėtų turėti galimybę pasisakyti konferencijos dalyviai. Tai pirma. Gal geriau būtų konkretus pasiūlymas, kad ateinančiose konferencijose pradėtume nuo diskusijos, o toliau galima būtų eiti ir prie pranešimų, ir prie atitinkamos rezoliucijos parengimo. Tai pirma, jeigu čia bus autoritarizmo gerąją prasme, tai yra autoritetai pasisakinės tik tai, tai bus tik tai vienpusis ryšys. O kadangi esu pasisakęs, tai yra užsirašęs ir kažkodėl tai eilės tvarka
Ačiū Dievui, kad ponas Genzelis pasakė. Tai norėčiau pasakyti tik tai tris momentus. Pirma, rezoliucijoje turėtų būti atspindėta, kodėlgi mes turime demografinę krizę. O turime ją todėl, kad turime vertybių krizę. Todėl, kad elitas nesivadovauja amžiais išbandytomis vertybėmis. Tikėjimu, iš tikėjimų išplaukiančia sąžinės balsu, iš jo kylančia dorovė ir ant tų trijų banginių statoma kompetencija tikraja reikalinga būtent visuotinės gerovės valstybės kūrimui. Ačiū, sunaudojau trijų minučių laiką, norėčiau dar pasakyti, bet vėliau. Bet aš kviečiau Romualdą Grigaris yra. Gal man suteiksite žodį, pagal sąrašą seniai praėjau. Prašom, prašom. Keletą minčių. Čia užėmė. Pirmiausia, dėl švietimo sistemos. Romualdas Grigas. Tikrai su švietimo sistema pas mus labai blogi reikalai. Vien tos nuolatinės reformos. Kada vaikai suvežėme, čia žinoma atskiras klausimas. Tačiau prievarta, susvetimėjimas, dorovinis nihilizmas plaukia jau iš ten. Todėl, kad iš tikrųjų apart to ekonominio efekto, kurį ieškoma darant reformas, apie kitus dalykus, apie dvasinės santykių tinklus, nemastumą. Tai viena, ką norėjau pasakyti. Antra, dėl istorinės atminties. Noriu kolegoms priminti, kad šiais metais sausio 25 dieną suėjo 700 metų, kai buvo valdovų paskelbtas Gediminas, karūnuotas. Šita proga leidžia mums truputėlį giliau pasižiūrėti Gedimino politiką. Jisai visą savo gyvenimą stengiasi paraleliai vesti krikščionybę šalia mūsų prigimtinės kultūros, prigimtinio tikėjimo. Nesisekė, jis dėstė popiežiams, kad jeigu priimtumėt mūsų kultūrą kaip egzistuojančią paraleliai, tai krikščioniškasis pasaulis laimėtų didžiulę taiką ir didžiulę pergalę. Tai viena istorinė detalė. Antra istorinė detalė, ką mes galim priekaištauti, kalbėdami apie istorinę sąmonę ir jos iškreipimą. Visi popiežiai kreipėsi į Gediminą Duks, tai yra Reks karaliumi ir vadino Regnum karalystė. Mūsiškai istorikai verčia Duks ir net pavadina Lietuvos kraštu. Mindaugas dar nebuvo karūnuotas karaliumi, tačiau jis buvo vadinamas jau popiežių vadinamas Reks ir Regnum. O net šitų dokumentų, kaip nurodė Algimantas Bučys, istorikai savo foliantuose nerodo šitų laiškų originalų. Na ir paskutinė mintis. Buvom gavę įgaliojimus 4 metais paruošti naują pasaulio lietuvių chartą. Ji buvo paruošta. Bet Amerikoje susiskaldė ir buvo pasakyta, kad mums, gyvenantiems Lietuvoj, netinka pasaulio lietuvių chartas rašyti, kadangi mes turime esame mutantai sovietinės kultūros. Netam esmė. Tautos suvažiavime, kuris vyko 5 metais Veliuonoje, susirinko keli šimtai organizacijų, taip pat ir amerikiečių delegacijų. Šita mūsų paruošta pasaulio lietuvių charta buvo priimta kaip Veliuonos deklaracija arba lietuvių atmintinė. Šitos dokumentus aš įteikiau gerbiamam Valdui Vasiliauskui atminčiai. Jūs pavartysite ir surasite. Viską, ką norėjau pasakyti, tai dar noriu pasakyti, kad estų tauta yra žymiai ryštingesnė ir jinai vis dėlto sugebėjo į savo konstituciją po Europos Sąjungos įrašyti, kad valstybė turi užtikrinti amžiną išlikimą
estų tautai ir kultūrai ir kalbai. Tai yra siūlymas diskusijas nutraukti, kadangi mūsų laikas baigėsi ir lika rezoliucijos apsvarstymas. Kaip jūs manytumėt? Nesutinkame, tikrai. Nesutinkate? Ne. Aš gerbiamas Kristensijau, norėčiau pasiūlyti, kadangi čia nevyriausybinių visų organizacijų vardu mes rengiam ir pareiškimą dėl pabėgėlio statuso, migracijos Europos ir emigracijos Lietuvoje. Jis pareiškimas tas išdalintas. Mes norime atkreipti dėmesį ir konferencijos dalyvių, ypatingai politikų. Ir čia pasigirdo gera pastaba nustoti meluoti pirmiausia. Tai dabar buvo paminėta dėl dvigubos pilietybės, aš neleidot pasakyti dėl gerbiamam Arminui Lydekai pastabą, jis aišku nieko dėtas, tačiau referendumas surenkti dėl dvigubos pilietybės, žinant, kad jis iš karto bus pralaimėtas, tai yra politinis šou padarimas, nes pagal referendumo įstatymą turi nubalsuoti teigiamą priimti sprendimą daugiau kaip 50% įrašytų rinkėjų, ne atėjusių balsuoti, o įrašytų. Kadangi pagal praktiką rodo, kad rinkėjų ateina maždaug pusė Lietuvos rinkėjų, tai reiškia visi vienbalsiai turi pasisakyti dėl dvigubos pilietybės. Tai nerealu ir tai yra grynai politinis spektaklis iš to. Mes dar pasiūlytumėm prie šitos rezoliucijos pridėti, kadangi yra susipūrę nemažai nevyriausybinių organizacijų, intensyviai dirbam emigracijos klausimu, prie Seimo suburkit šitos visuomenininkus. Mes už dyką dirbam ir jums didelę naudą atnešim. Įtraukit šitą į rezoliuciją. Ačiū. Ačiū. Dar pasiūlymą rezoliuciją. Ai, dar vienas yra pasiūlymas, prašom. Aš pirmininkaujantį siūlyčiau tokį sprendimą. Mokslo akademijos prezidentui, pirmininkaujančiam ir ponas Stoškui taip pat, nueiti pas Butkevičius su viso šitą medžiagą, ypač įdomią akademijos medžiagą, ir pareikavauti, kad šitą rezoliuciją, kuria yra priimta ir kad ta medžiaga būtų įvertinta, ir nesigūtų jau į stalčių, kaip visados tai būdavo. Tai būtų, sakau, tikrai veiksmingas veiksmas, kuris nepasibaigtų nuliu. Ir vėl nereikėtų kitais metais rinktis į konferenciją, sakyti, kad nieko nepadaryta. Ačiū Jums. Aš noriu labai konkretų pasiūlymą. Iš tikrųjų, daug metų renkamės mokslo akademijoje, šitoje salėje, ir mes tautos intelektualai kartą baigėme būti neįgalus. Mes negalime išsaugoti savo bendruomenės. Taigi, čia buvo nuskambėjęs klausimas, kas gina Lietuvos valstybę? Ne tik tais, sakykime, valdžios institucijos vis labiau degraduoja, tai aš labai sakingai kaip Vartotojų federacijos prezidentė, kuri va, čia metu mes laimėjome 3 viešo interesų bylas teismuose ir valstybės institucijos vietoj to, kad gintų, padėtų, tai jie kovoja prieš savo piliečius. Ir šiandieną dėl ko tas nacionalinis susitarimas vėl eilinė rezoliucija, visų pirma, reikėtų pasiryšti valstybės valdymo reformai. Ir jinai turėtų prasidėti ne nuo viršaus, ne nuo įsigimusių partijų, bet nuo, sakykime, nuo nevyriausybinių organizacijų, nuo nepriklausomų ir tikrai norinčių neskaldyti, bet vienyti Lietuvą. Mes turime padaryti, mes esame ne pirmoje stadijoje vėžio, mes esame antroje mažiausiai. Reikalingas gydytojų konsiliumas, o ne tai, kad vyriausybė dabar turi atskiras 100 strategijų. Strategijos, kas 4 metai kuriamos ir niekada nebūna jų įvertinimo, kaip jos realiai atliko, sakykime, pasiekimus. Lygiai taip pat ir prieš rinkimus partijos tik tai sakys, kaip jos toliau ką įgyvendina, bet ataskaitos, sakykime, tai tikrai nebus. Ačiū.
Tai, yra pasiūlymas sukurti reformų komisiją išgirdom, ir sekantis renginys, galbūt ne Seime, bet ne vyriausybinės organizacijos, mes tiesiog kviečiame, tiesiog nu, turi būti rezultatas, mes negalime trečia nuogavo. Gerai, viskas, yra, viskas pasakėte, puikus pasiūlymas priimtas, dėkoju visiems konferencijos dalyviams, iš tikrųjų puikus pasiūlymas taip pat yra ir signataro profesoriaus ir socialdemokratų partijos garbės pirmininko Aloizijos Sakalo, kad reikia nueiti su visa mūsų vat, rengėjų grupė pas premjerą ir, žodžiu, pasiekti konkretų rezultatą. Ir iš tikrųjų dabar šita mūsų rezoliucija nėra baigta, jinai atvira pasiūlymams yra, ir nėra baigta ir mūsų konferencija, nes iš tikrųjų bus dar ir kita konferencija, o dabar, kad mes visi neįsivaikščiotume, prašome, čia yra nusileido šitais laiptais į senąją kavinę, kur buvot, podelių į kavos. Visus kviečiame maloniai dalyvius, be išimties, prašome ponios ir ponai. Ačiū.